Benjamin Francis Leftwich. Gruodžio 2 dieną Šventos Kotrynos bažnyčioje. Remiai bilietai.lt. Transliuotojas LRT Opus. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Čia Delfi tiesioginiame eteryje ir pas mūsų studijoje prie vieno stalo. Delfi dėmesio centre ir šį vakarą mūsų studija. Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Ponios ir ponai, sutikite laidos vedėją Rytį Zemkauską. Labas vakaras. Labas vakaras, labas vakaras. Sveiki visi čia kablyje Vilniuje. Labai džiaugiuosi jūs matydamas, ačiū, kad atėjote. Sveiki visi, kuri mus žiūri per Delfi televiziją. Ir sveiki visi Lietuvoje ir už jos ribų, nes dabar pristatysiu žmogų, kuris žinomas ne tik Lietuvoje, o žinomas ir už jos ribų. Tai žmogus, kurį iš tikrųjų nuo širdžiai labai mėgstu. Tiesa, dalis mano draugų nesupranta nuo širdžiai, kodėl aš jį mėgstu. Bet aš turiu atsakymą. Ir tas atsakymas yra labai paprastas. Tai yra žmogus, su kuriuo visada be galo įdomu kalbėtis. Ponios ir ponai, Juozas Statkevičius. Ačiū labai. Malonu, malonu. Čia reikia reperiškai kažkaip, reperiškai sveikinti. Sėskis, Juozai. Sveiki. Malonu labai, kad sugalvojot šitą vakarą, kurį galima restoranuose leisti ateiti čia ir įdomius pokalbius. Tai man labai malonu. Iš tikrųjų, ačiū labai. Juozai, ar tu pasiruošei? Aš nieko nepasirašiau. Aš tai rašiausi mūsų pokalbį, tu nesirašiai, ne? Ne. Nepagalvojai, kokius klausimus neatsakinėsi? Neturėjau kada pasiruošti, ties pasakius. Bet galvojai, kaip apsirengsi, ar ne? Šitą aš galvojau, dėl kad juodas fonas, aš pažiūrėjau kitas jūsų laidas ir galvojau, kaip matytis juodam fone, aš vis dėl to profesionalas, kad matyčiausi gerai šviesose. Klausimus Juozai jūs galite užduoti per slido.com, hashtag... Orevurar parašyta ant Juozo krūtinės, koks yra mūsų šiandien hashtagas. Žiūrėk, ar bijai kažkokių klausimų? Aš bijau. Aš panašus į tuos... Kuris... Tu drąsus žmogus šiaip. Drąsus. Žinai, kas yra drąsus? Drąsus tas, kuris bijo, bet vis tiek daro. Tas, kuris tai nebijo, taip, šiaip idiotas. Tai aš taip ir padariau. Tai, tu, tai aš galiu būti ir tas, ir tas. Tu bijai ir darai, ir gali būti tas, ir tas. Aš bijau ir darau. Bijai ir darai? Taip. Reiškia, tu drąsus žmogus iš tikrųjų. Žiūrėk, Juozai, tai visi žino kaip drabužių dizainerį pirmiausia. Bet kadangi sakiau, kad ruošiausi, tai mes pasiknisome internete ir žinai ką, mes radom, kad tave pristato kaip aktorių. Parodykite tą nuotrauką. O kur... dieve mano, čia buvo bandymas. Bandymas. Mes laukiam dabar nuotraukos, kurioje tu pristatomas kaip aktorius iš tikrųjų esi. Techniniai nesklandumai. Ne, štai, na, žiūrėk, IMDb Juozas Statkevičius aktorius. O dieve. Kol kas vienas filmas, 2019 metai. Geras. Tu tikrai tik vienam filmą vaidinai, niekada daugiau iki tol tavęs dar nebuvo. Dar buvo zero. Taigi buvo zero. Dvi sekundės mano rolė buvo. O dabar šiek tiek ilgiau, 5 sekundės, progresas. Ne 5. Nu, pasižiūrim, ne 5. Čia ne Juozas? Ne, čia aktorius. O štai ir rūko, jau, dieve mano.
artistas didysis, prakeikiau tas cigaretės, todėl kad jos netikros. Ir aš norėjau rūkyti, galvoju, bus labai gerai, per filmavimą galės parūkyti. Pasirodo, cigaretės netikros, atrodo kaip tikros. Smirda dvigubai daugiau. Du žmonės stovi už manęs, vienas pridega, pusę nudegina, pusę paduoda, pusę atima, kada baigės kadras. Žodžiu, prakeikimas. Prasikeikiau, kad rūkiau, 5 savaites turėjau rūkyti. 5 savaites truko, nes taip. Filme, čia iš tikrųjų ištrauka iš filmo Rocket Man apie Eltoną Džoną, filmo režisierius yra Dexteris Fletcheris. Dalios vyras. Dalios Ibelhauptaitės vyras ir Juozas į tą filmą, aišku, pateko per blatą. Žinoma, taip. Juk taip, ar ne? Aišku. Čia toks geras senas kaunietiškas žodis. Ne, jam reikėjo, aišku, jam labai reikėjo. Blatas po blatų, ne visi supranta, bet... Ką noriu pasakyti, kad... Latas tai toks senas žydiškas žodis, kuris reiškia popierėlį. Iš čia kilęs tas pats terminas. Nu, pakišdavai popierėlį su kienu nors... Žinau, po blatų, atsiprašau, blatas ir neįsiaiškinau. Nu, žodžiu. Bet istorija tokia labai paprasta, todėl kad pasirodo pagal scenarių reikėjo arogantiško dizainerio. Tai kas kitas, jeigu ne aš? Tiesa? Auginau plaukus, dariau, auginau ūsus ir visi, o dievas, Statkevičius keičia įvaizdį. Nu, koks įvaizdis, aš turiu kontraktą, man reikėjo augintos ūsus. Tinka, netinka, viskas. Ir filme tu pasirodai, jeigu aš gerai atsimenu, bent 5 kartus, štai panašiai. Nu, gal 7, aš jau skaičiavau. Tik skaičiavai 7? Taip. Reiškia, vis tik skaičiavai. Skaičiavau, aišku. Tai klausyk, gerai. Aš galvojau, kad nieko neliks, bet man buvo tokia įdomi patirtis, buvo iš tikrųjų įdomu. Ir žinokit, sakykit, ką norit, kokie durnumo tie Holivudo filmai bebūtų, bet servisas ir koks ten liuksas, koks aš buvau ponaitis, jūs neįsivaizduojate, mane pasitinka nuo uosto, paskui veža, nuveža, žodžiu, 2 valandą reikia keltis, 3 valandą jau tu ten, bet aš įsigudrinu, aš pasiimdavau pagalvę ir mašinai paknargdavau dar. Nes 2 valandas iki tos studijos nuvažiuoja, tada ateini, turi savo vagonėlį su viskuo, su visais ten, 2 mergaitės šokinėja, man atneša kiekvieną kartą kojinės ir maikės ir visokius dalykus. Turėjau 2 mergaitės, kurios mane dažė ir tatuiruotė, kurios niekad nesimatė, jie klievo būtent toj vietoj, jeigu ne toj vietoj, dieve mano, kažkas gali atsitikti. Nu, žodžiu. Įsikalinėjai daug, kaip pajutai, kad žvaigždė. Plaukus pešia taip, kaip jau aš dabar suprantu, kodėl daug aktorių su perukais ten, pavyzdžiui, filmavimuose, todėl kad neįmanoma tiesiog. Ūsus tos karpė dažė, klijavo tamsino juodina. Ir taip jau 6 valandą tu sėdi. O klausyk, drabužiai tavo ten? Ne. Tau jos davė. Vienas dalykas, tai aš nelabai galiu dabar sakyti, todėl kad kas yra Paramounto, tas Paramounto iki pasaulio pabaigos. Karūna, kurią aš padariau Manon Lescaut Dalios operai, Caesar Sisters dainininkas, nenorėjo būti su suknele studijai 54, ten buvo tokia scena, orgi ir taip toliau. Jis sako, aš su suknele neįsiu, nes gadina mano įvaizdį. Tada aš sakau, Dalika, paimkit tą karūną, uždėkit šortus, kažkokius tegus ten vaidina. Jis sako, o su šituo eisiu, tai mano karūna šitam filme liks visiems laikams. Ir jinai parduota visiems laikams per Paramount. Parduota taip. Nors su ja prieš tai Edita Vilkevičiūtė šau ir tokia brazilietiška kažkokia tai. Tai žodžiu, tu patenkintas šiuo vaidmeniu, su man šiuo labai darbu. Įdomu, aš džiaugiuosi, aš žingeidus, man įdomu, man buvo didžiulė praktika, jeigu jau kažkur tai vaidinti, tai aišku, Holivude, nu, tai man nuskilo tiesiog. Tai žiūrėk, kitą kartą gausi rolį ir su žodžiais? Gal ir gausiu. Tavo mėgstamiausi filmai. Kokie? Oi, labai daug. Ir netgi aš būsiu gal toks nelabai populiarus, bet iš tų šiuolaikinių filmų, tai, nu, mano mylimiausias filmas tai yra Felinio Lestradai. Jeigu tu žinai tokį filmą. Kelias, Lestrada, taip. Nu, kur tu tik verki ir verki ir verki. Va, toks, man mano mama taip sako, žinai, sako, žiūrėjau filmą, sako, tiek verkiau, tai sakau, pailsėjai, jo. Taip. Tikrai taip, todėl, kad tu visą laiką turi būti toks geležinis Feliksas, o kada tu žiūri tą filmą, nieks nerūpi, tu savo paverki ir kitą dieną tu vėl geležinis Feliksas. O šiaip daug labai filmų, daug labai gerų. Ir ypatingai, aš tau galiu pasakyti, dėl ko aš pamilau rytę, aš jums galiu pasakyti, kai būdavas nobo filmas, jau jeigu ryčio balsą išgirstu, tai jau aš sėdžiu prie teliko. Komplimentas tau, nenupirktas, nepamėluotas. Ačiū tau labai. O tu pats... Šiaip, jaunystėje, vaikystėje nevaidindavai, nebandėjai šito? Bandėjai. Mūsų namai stovėjo, 1 5 aukštis ir kitas. Visi kaimynai ir vaikai mes buvom visi pažįstami. Parodykite nuotrauką su tais 5 aukščiais. Parodykite. Į tą pusę nuotrauką? Na, mano namas, va, žiūrėkit. Kuris, va, šitas? Va, žiūrėkit, aš čia nais. Va čia mūsų balkonas, va čia.
Šitas tavo balkonas. Taip, ir čia buvo žydų kapinės. Paskui, kaip statė tiltą, tai čia mes labai daug žaidėm ir šokinėjom čia papačio upę ir mes lydinėjom su pačiūžom ir taip toliau. Va šitas visas balčiausias balkonas, žinokit, kad... Tai tu žiūrėdavai Neries upę, beje. Visada, visada. Va čia va upėgi matosi puikiausiai. Čia mano kursiokai, čia klasiokai, čia visur. Čia mamos fabrikas. O mama dirbo kitoj pusėje gatvės. Kitoj pusėje gatvės, aš eidavau į bufetą valgyti. Tenai buvo skanu ir visada žiūrėjau, kaip dailininkai piešia visokias medžiagas, spalvoja. Ir viską, tavo mama dirbo Šilko kombinatas, tai taip. Tada vadinosi, jeigu teisingai atsiminu, Prano Ziberto vardo Šilko kombinatas. Ką mama iš darbo parneždavo? Iš darbo parsineždavo visokių gabalų medžiagų. Ir čia prasidėjo Juozas. Aš greičiau pakarpydavau mamos karas kokias nors, negu ten, žinai, nes ten buvo kažkokia neužtvirtinti dažai, galėjo nusiplauti kažkokią eksperimentinę, nes mama dirba eksperimentiniam ceche, ir kaip vėl tas blatas, kaip, žinai, galima buvo ten kažkaip kažkokius tai, nu, brokuotus reikalus persinešti namo. Tai taip, nu, o kam reikalinga tada medžiagų iš vis nebuvo. Tai... Aš nežinau, ką aš darysiu iki 8 klasės pabaigos. Tu buvai plaukikas visai neblogas. Šalia buvo baseinas už to namo. Tavo mokykloje buvo baseinas, parodiki tą Juozo mokyklos baseiną. Nu, va, mano baseinas, tik tai čia išremontuotas gražus. Jisai kur kas buvo smirdesnis, baisesnis. Ten, žinok, galėtas tokio liukso nebuvo. Ten gale tavo portretas kabo, vaikai plaukė į tavo portretą. Kur ten, kur? Gerai, aš meluoju. Iš tikrųjų, man pasirodė, kad balta kepurė gali būti, ką žinau. Mokykloje yra mano... Bet būtų geras, sakytų, kryptis Juozas Statkevičius, mūsų absolventas. Plaukit. Kas pirmas nuplauks, tas gaus dovanų. Prizą. Žodžiu... Geras plaukikas buvai. Aš galiu pasakyti, kad aš labai nenorėjau plaukti ir aš buvau įsigudrinęs, kad eidavau pas kaimynus į pažaisti arba padurnavoti ar ten ką nors. Ir grįždamas atgal, aš sušlapindavau glaudės tas plaukimo kepūrė ir pareinu namo padžiauną ant radiatoriaus. Ir kadangi treneris gyveno kitoj laiptinėje, tai tėvas susitikė, sako, kaip jiems sekasi. Nežinau, sako, jau 3 mėnesius nematau. O aš kiekvieną dieną vis glaudės džiaunu ir sušlapinu plaukus. Nu, tai aišku, gavau beržinės, dabar tai jau negalima būtų taip supranti, bet tada tai gavau kaip reikiant, su tokia šokdinėlė, su kuria pas šokinėjau. Ir nieko, žiūrėkit, išdygau, nieko. Užraugintas toksai, tiesa. Klausiko, o mama tave Juozuku vaidino, nes apie tave dažnai sako Juozukas. Ir iki šiol tu turi tą tokią pravardę viešumoje. Dieve, 60 metų ir dar vis Juozukas ir Juozukas. Bet man malonu, kodėl ne? Nu, tau dar ne visai 60 metų. Nu, bet jau arti. Geriau sakyt, daugiau ir gerai atrodo, negu oi. Baseinas, plaukikas ir staiga. Ir staiga. Ir staiga, tyliai, tyliai įstoji į Stepą Žuką. Ne, žinai, ne? Vienos istorijos. Istorija labai paprasta, todėl, kad aš turėjau tetą Amerikoje. O teta Amerikoje tais laikais, tai buvo, kažkas tai, aš nežinau, iš kosmoso. Ir jinai man sako, sena amerikūnė, kuri, žinai, maždaug galvoja, kad aš pusės ir dar turiu viską tenai. Ir, žodžiu, sako, vaikeli, jeigu tu nori, kad aš tau ką nors atsiųščiau, tu man turi nupiešti. Ir aš pradėjau piešti. Ir jeigu aš blogai nupiešiu džinsus ir jie netrodys kaip džinsai, tai man atrodė, kad jinai tokių neras ir nenupirks. Ir aš piešiau maikę su visais atspalviais, visokiais užrašais ir taip toliau. Ir tas, kaip matot, neprapuolė iki... pagyvenusio amžius. Čia tavo piešta? Ne mano piešta, mano tokia nesąmonė sugalvota, bet nesvarbu. Žodžiu, aš piešiau visokias maikės, marškinius, triukės ir jinai ateina. Nes mes tai, žinai, mokėdom piešti iš esmės tais laikais tik vieną daiktą. Taip, ant tvoros. Ant tvoros. Ir 3 raidės buvo. O tai esi piešęs? Aišku. Aha, gerai. Gaudavosi? Kurgi ne. Žodžiu, ir aš ta teta mano nueidavo į parduotuvę, parodo tą piešinį, aš siūsdavau tos piešinius tenai, bet skirtumas buvo tas, kad aš piešiau ne tai tik tai bluzoną ar ten kažkokius džinsus ar sportbačius, bet aš piešiau su veidu, su blakstienom, su plaukais. Ir turbūt gal kokį iš 10 piešinio man jau pavykdavo tikrai taip, kad jau visi pažįsta, kad ten džinsai ar kažkas. Ir mano mama parodė tos piešinius savo draugiam, todėl kad jinai dirbo Šilko kombinate, kur pilna buvo dailininkų ir taip toliau.
Ir tokio dailininko žmona ten dirbo, Genutė Krištupaitinė, kuri pažiūrėjo tos piešinius, sako, vaikeli, iš to vaiko kažkas bus tuč, toj pat iš Žuko technikumą. Jos per pietus ateidavo iš gertaurelės, nes mama šalia gyveno. Ir jinai, taip žinai, pusiau tokia padmuchai, sako, klausyk, iš jau kažkas bus. Nu, ir vieną gražią dieną po to, o man baseinas nusibodo taip, kad aš tiesiog pernešti negaliu. Ten jokių madų nebuvo, ten buvo tik tai Adidasas, sporbačiai, spido, Montana darbo. Ir rezultatas. O jo, jisai ilgas plūnas, kaip lenta, rankos, žinai, nu, žodžiu, ir tie rezultatai taip neįdomu. Nors, aišku, ten kažkoks aš kandidatas, kažkokius meistrus, bet man buvo labai neįdomu, todėl, kad buvo nuobodu. Aš gal dėl to, kad visą laiką noriu kažko naujo, kažkokio dinamiško dalyko ir, nu, žodžiu, tas sportas buvo. Ir manęs nepaėmė kažkokias varžybas ir aš supikau. Ir sakau, taip, aš dabar, nu jau kadangi jau ta dailininkė pasakė, kad aš dailininkas, aš iškart patikėjau, kad aš dailininkas ir tada labai juokingai atsitiko, buvo atvirų durų diena Žuko technikume, o man ten buvo įdomu, tai kad aš matydavau vilniečius kitaip apsirengusius ir kažkokius ten pankų judėjimą ir taip toliau, nes aš kaip namuose gyveni nieko ten nepavaizduosi, na aš aišku turėjau džinsus ir visokius dalykus iš Amerikos ir vaidinau jau labai madinga. Tu augai šiaip baisiam rajone. Nu, vieni banditai ir visi sako, kad taip, nu visų banditų seseris buvo mano klasiokės, tai ką? Nu, tai ką tik dėl to tavęs nieks nemušė, ar ne? Tai aišku, ne. Aš galėjau skustis. Aha. Tu tik pasakyk, sako. Tikrai, nemeluoju. Juokiasi jisai. Jo, kažkaip nieko buvo. Ir, ne, nežinau, geri prisiminimai. Nemačiau, aš tų banditų, aišku, aš nežinau, ką jie ten darydavo, bet, nu, namuose tai jie ten sėdėdavo, valgydavo, mes ten madas darydavom, ten kažkokį siūdavom, visokas susijaunus ir taip. Gerai, tu patenki į Stepo Žuko technikumą ir tada? Taip, patenku labai įdomiai, išeidamas per, vat, mama, matai, tiltas, einu per tiltą, su gėlių puokštė, atsisuku, mama balkone mojuoja. Ir aš žinot, kai būna einiai užsižiūrėjęs ir stulpas, ir aš trenkiuosi į stulpą iš visų jėgų. Bet ašgi negaliu parodyti, kad aš grįšiu atgal, nes čia kraujai pradėjo bėgti, o mama mosikuoja laimingai. Ir krūvina nosim, o neturiu nei veidrodžio, kur aš gatvėje pasižiūrėsiu, tik matau, kad viskas va tai va bėga keurai. Nu, tai kažkokia radau balą ten Žaliakalnio kalną belipant, nusiprausiu ir atėjau tenai. Ir buvo 12 panų, aš buvau 13 bernas ir 13, tarp kitko skaičius mane visur labai kažkaip persekiojo. Netgi raganos klausiau, ką reiškia 13 mano numeris, todėl kad aš ir Palangoje turiu būti 13, ir Aušros vartų 13, ir Varno būtas 13, ir žodžiu, visur mane 13, ir sausio 13. O Varnas čia kas? Varnas yra režisierius toksai. A, gerai. Ką reiškia gerai, tiesiog man įdomu skaičių, 13 seka. Ir sausio 13 aš likau gyvas. O kur tu buvai sausio? Aš dabar paklausiu klausimą, kurį... Aš buvau prie bokšto, tikrai. Ir vakar tu buvai sausio laidoj. 13, taip. Tu buvai prie televizijos taip, bokšto. Visi klausia, kai mato, kad aš ten verkiu, todėl, kad aš puoliau kelti vaikiną, kuris nukrito tiesiai man prie kojų, ir aš galvau, kad jis paslydo į balojo. Iš tikrųjų, jisai buvo nušaltas. Ir kaip jam seselė ten ar gydytoje pakėlė striukę, tai aš pamačiau tą sumaltą mėsos kalną ir aš tada supratau, kad jį nušovė. O tada aš pradėjau verkti ir labai įsigandau. O taip tai Bučelytė per televizorių pasakė, grįžau nuo parlamento pėščiomi Karoliniškės, nes ten buvo, prie parlamento buvo bulkučių ir arbatos, o studentų laikais, aišku, buvo visai nieko pavalgyti ir pabūt patriotų. Ir aš atpumpinau nuo parlamento iki Karoliniškių ir paskui ateinu, įsijungiu televizorių, dar nespėjau nusirengti ir matau Bučelytę ekrane, kuri sako, mes su jumis, kas gali, tai kite prie bokšto, nu ir aš einu prie bokšto, nors man mama neleido eit prie bokšto ir neleido tam vaikinui eit prie bokšto, bet visi mes ėjom, tiesiog norėjom, kad Lietuva būtų laisva. O dabar tai kartais kaltina, kad tu pasisakai už Rusiją. Žiūrėkit, aš galiu pasakyti vieną labai, aš dėl to atsiprašiau, bet aš galiu pasakyti begalę diplomatų, kurie tikrai žino, kas tai yra, pavyzdžiui, tas, vat, kaip vadinasi, Sputnikas. Aš tikrai nežinojau. Vienas dalykas, antras dalykas, aš dabar dar kelis kartus paskaičiau, ką aš pasakiau, tai aš pasakiau tą, ką sako visi virtuvėse. Aš pasakiau, kad aš myliu Lietuvą labai ir galėjau 100 kartų išvažiuoti kur nors ir dirbti bet kur ir vargo nematyti.
Bet man kažkodėl tai atrodė, kad aš vat, po tų 7 metų Paryžiuje, aš galvoju, o grįšiu į Lietuvą, aš parvešiu viską. Nes aš išvažiavau praktiškai po 90 metų visų įvykių, nes čia tikrai tokia buvo suirutė ir ten apie kažkokį meną ir kultūrą, galvoju, tuo momentu tikrai nieko nereikia, nepadarysi. Ir Paryžiuje, jūs įsivaizduokite, tais laikais ten ne tai, kad taip, nu, dabar dar kartais nežino, kad ta Lietuva, žinai, bet tada tai... Iš vis niekam nerūpi, yra plamai Paryžiui, kam rūpi. Palevų frances. Žodžiu, nu, pamiršau klausimą, atsiprašau. Aš to parodysiu, kaip Kaunas, kaip tavo Kaunas reagavo į tos tavo žodžius. Štai, čia tavo plakatas buvo. Ai, po to. Nu ir gerai, dieve, mano aistra. Čia buvo Juozo plakatas ir žmonės išgirdo apie jo pasisakymą. Aš manau, kad per Sputniką. Pataupė klijus. Manai, kad vėjas stiprus buvo. Aišku, vėjas. Vėjas stiprus ir nunešė. Taip. Nuo Neries pusės. Nu, nuo Vilijampolės pusės. Ir manau, nebuvo nei vieno bandyto, kad tave atgintų. Nu, ir tarp kitko mano mama gyvena čia už kampo. Gal mama ir nuplėšė. Kodėl nepasilikai vakaruose? Ir ar tikrai turėjai galimybę? Žiūrėkit, ko verta mūsų tėvynė, jeigu mes turim pasilikti kažkur kitur? Aš galvau, kad aš būsiu naudingas, reikalingas ir mane kviečia, pavyzdžiui, Dailės akademija ten dėlioti, nes, pavyzdžiui, kiek aš žinau, nei vienas dėstytas Dailės akademijoje nebuvo nei vienoje kutiūro pristatymuose. Aš tą darau jau turbūt 28 metai, 4 kartus per metus važiuoju į Paryžių. Tai reiškia, perki bilietą, gyveni viešbutį arba pas draugus, veži dovanas kažką. Tai kai tu paskaičiuoji, kiek tu investuoji dėl to, kad sužinoti ir kažkam perduot, o pasirodo, irgi nereikia. Atsitkevičius viską jau čia žino ir taip toliau niekam nereikia. Ir studentai manęs gatvė klausinėja, bet atsiprašau, aš nedėstus, aš pas dar noriu mokytis, man įdomu. Aš labai tikrai, tu nesi dėstytojas ir tave kvietė ne kartą dėstyti, tiesa? Nu, kaip kvietė, nu, žinot, oi, būtų gerai, kad tu padėstytum, nu, ir viskas tuo baigta. Ir ką? Tai ką, aš savanoris, paukštelė tik uždyka gėda, jeigu mokės, aš eisiu. O tu sakai už tėvynę. Nu, atsiprašau. Nu, palaukit, jeigu nu, aš skaitu, kad mes gyvenam normalio šalyje, ar mes čia graikų kokioj tai vergoviai. Dar mes tam amžiai. Ne visi galvoja. Graikai gyveno vergoviai. Ten vieni gyveno, kiti labai gerai gyveno. Nu, gerai, labai jau čia reikia gilintis, bet šiaip. Tu prisimeni, kada mes susitikom pirmą kartą, nes mes labai daug metų pažįstame. Taip romantiškai skamba. Tai. Romantiškai tuo ir pasižiūrėsim. Nu, įdomu. Pasižiūrim. O dieve mano, o dieve. Parodyt, ką pagaliau mes turim ir ką grynas, jie patys daro, kaip šitą gali pritaikęs. Ir pasikvietė analogišką grupę iš Amerikos ir padarė kažkokį bendrą projektą. Aš manau, kad tai labai normalu. Kur čia buvo? Tai yra menas. Aišku, kad taip. Kas yra menas? Kas yra menas? O dieve, nežinojau. Gal ne, aš nepasakysiu kažkokio tai tikro tokio recepto, bet man atrodo, kai žmonės susitinka ir sugalvoja kažką padaryti ir padaro, kad pritrauktų iš tiek žmonių, tai galbūt tai yra menas. Nu žiūrėk, tugi atsakėjai į klausimą. Kitas būtų ginčiasis, o tu atsakėjai į klausimą. Na, į visiškai, kaip galėjau, taip atsakiau. Į visiškai idiotišką, tiesą sakant, klausimą, tu visai rimtai atsakėjai. Nu, kažkaip tai, nu, norėjau būti protingesnis, įdomesnis. Aš irgi norėjau, kažką bandžiau ir aš įrodyti ten. Bet taip. Fantastika. Prieš 23 metus mes esu su tavim. Siaubas. Bet tu taip pat gerai atrodai, bet kaip tada. Bet tu nepasikeitęs taip pat. Ne, aš tai labai pasikeitęs. Aš pasenau, nu, tu ne. O tu nepasikeitė, aš pasenau, tu ne. Kur tavo paslaptis? Tamsoj reikia rengtis baltai ir atrodysi geriau. Aš ne, aš tau pasakysiu pas tave įdomesnis ir linksmesnis pokalbis, negu ten, kur aš buvau tam humoristiniai laidoj. Tikrai? Taip, nu, ar ne, ar ne tai? Klausyko, tu niekad... O tu pats niekad nebandėjai stand-up komedijai? Mes padarysim vieną kartą. Taigi dar ne viskas, nes jau dabar juokiasi iš manęs, kad aš ir sriubą padariau ir...
Sriubo, mes ieškojom. Aš sąžiningai ieškojau. Jinai bus tik 13 dieną. Tai va, išduodu pastą. Tai va, aš ėjau į Maksimą. Laimingas skaičius, 13 diena. Aš ėjau reikalauti sriubos, niekas nežino, kur jinai. Čia buvo labai apmaudu. Ačiū tau už reklamą, labai svarbu. Tu pats užsiminiai. Niekad nedarėjai stand-up komedijų, norėtum padaryti? Ką, o pavyzdžiui, tu parodijuodavai kokius nors žmonės? Dieve, kiekvienams draugų susitikimą aš tą atidirbu. Tu tą atidirbi. Aš visiškas klaunas baliu, aš negaliu gerti, aš girtėjau kartu su draugais. Bet visada būnu linksmintojas ir taip toliau, kartais pavargstu labai, bet man tai patinka. Tave lengva parodijuoti šiaip, žinai? Aišku, labai lengva, taigi yra labai daug antrininkų, aš didžiuojas, džiaugiuos. Tik biškis suklydo, dėl kad buvo su ilgais plaukais, aš senai nusikirpau, jie pavėlavo šiek tiek. Nu taip, ką ne taip, ir mano triusikus, kur gavo, jisaigi vaikšto pas tas berniukas per mano šau ir gavo triusikus. Ir iš manikėno, aišku, triusikų neimam, nes jie ten iš nervų priprakaituoja ir taip toliau. Bet kas man buvo jokingiausia, kad jis tos triusikus uždėjo ant kaklo, kad tikrai Statkevičius triusikai ant kaklo, aš taip juokiausi. Klausyk, o aš tavęs paklausiu, kaip čia... Kaip dizainerio drabužių. O tu šiaip siūti moki? Taip. Taip. Ir modeliuoti. Tu nesi tas žmogus, kuris tik nurodinėja piršteliu, padarykit man taip. Ne, be šito niekaip. Jeigu tu nemoki amato, tu negali žmonių pareikalauti. Ir vienas dalykas, tėvas man nupirko Verito mašiną, kada tai buvo didžiausias deficitas, kaip dabar atsimenu, 400 rublių. Čia suvimo mašina. Taip. Ir buvo labai jau ta mašina brangi, ten atėjo visi žiūrėti ir net dėstytos mano iš technikumo, kad aš turiu tik mašiną suvimo. Ir mama mane mokino labai paprastai, davė man seną paklodę. Taip. Su lankstėm sukarpėmi daug labai gabalų ir aš tiesiog kilometrus, kad nežiūrint, galėčiau prasiūti, nebangavo ta kelias. Gerą siūlę, ar ne? Taip. Todėl, kad man ištraukė kažkokį tų laikų, turėjo kažkokį tai importinį sijoną, DDR dar buvo tada tokia šalis. Taip, taip. Vokietijos demokratinė respublika. Kaip padaryta, čia vokiečiai, va kaip daro. Aš galvoju, aš irgi noriu taip. Tai vokiečiai ir mada kažkaip tiesa visai toli, bet tas Lagerfeldas, vokietis. Mane išmokino ir mašina buvo vokiška. Ir paskui dantų gydytojai tokiai poniai Algiai siuvau tokią bliuzę šilkinę. Dieve, aš prasikeikau, mama atsikėlė 4 valandą, kaip tu įsimiegot ar ne? Negaliu, man čia palaikymas įsiuvas neišeina. Ir technikumo dėstytojas pamatė, kad man gerai sekasi, aš atėjau technikumą jau mokėdamas siūtis kelnes ir bananinės kelnes, kas tada buvo ekstra madinga. Mama man ten buvo skombinavus barchato iš to fabriko ir buvau labai mandras ir turėjau kelnes ir tėtos porbačius ir žodžiu buvau jau labai. Ir ir vieną kartą, ne kartą yra man tos džinsus numovę Kaune prie stotelės, grįžau su triusikais, taip kad nieko nuostabaus, kad kartais mano nuotraukos pasirodo su triusikais ir taip toliau, todėl kad aš tiesiog esu traumuotas. Nes iki dabar tas tęsiasi, ar ne? Dabar taip, vis amžinai tave pagauna, kur nors pajūri ir numauna tau viską. Ne, žinokit, va dabar buvau visai nesinai Palangoj, einu pajūri. Vėl numovė. Ne. Žinai, nieko ten stebuklingo ten nematau. Žodžiu, einu ir nei vieno žmogaus. Taip. Žinai, kai nėra žmonių, gali padainuoti ten kažką. Ir staiga kažkas tai zvimbė, žinai, galvoju, kurioje čia ausi man čia zvimbė. O pasirodo, supranti, kažkas nuo kalnelio paleido droną ir fotografuoja, kaip aš einu. Eiktų. Taip, tai va. Tai dabar visada bus jau tik su triusikais, aš tau galiu pasakyti. Bent jau po kaklu. Bent jau kaklu, tai tikrai taip. Atneškite į mūsų... Nepabaigiau apie siuvimą. Į mūsų... Tai mes nebaigim apie jį, mes tik pradėjom. Juozai, atneškite į mūsų sceną manekeną. Norėsite aprengti? Va. Čia yra mūsų manekenė. Taip. Kokį siūlote vardą duoti šiai manekeniai, bičiuliai? Olia. Sakė Olia. Gerai. Sakė Olia. Kas ta Olia, nežinau, bet gal tegul. Visai neseniai tu esi sakęs, kad
tu pirmąją Lietuvos ponę gražiau aprengtum? O dieve, vėl šita tema. Gerai, aš pasiruošęs atsakyti. Va. Pirmoji ponė tai šita. Taip. Nu, jinai nuo krašto stovi, tai pirma. Tarp kitko, tavo požiūriu, ar popiežius stilingai rengiasi ar ne? Nu, čia jau istoriniai dalykai, nu kągi čia galima pakeisti. Bet nuomonę turėti galima. Žiūrėk. Galima, nu man keistai, kad vyrai su suknelėm, bet nieko tokio. Šiaip seksualiausiai vyrai su suknelėm, ar ne? Nu, žiūrint kur, atsiprašau. Juozai. Aš nieko nesakiau apie tą įvaizdį, iš vis. Aš nieko irgi tau nesakau. Ne, bet aš nieko nesakiau iš viso, bet kur pašnekėjau su radistais, tai paėmė iš konteksto žodžius ir vėl aš atpirkimo ožys. Aš kritikuoju. Bet mes jokių kontekstų neimsim. Ne, gerai. Aš tau pasiūlysiu Taip. Pabandyti, panaudojant Taip. Šitą manekenę. Taip. Pasiūti čia? Sukurti, nereikia pasiūti, jau nesveikėsim iš tavęs tiek daug. Dieve, buvo taip sumodeliuoti linksma, pirmajai poniai. Patikrinimai egzaminai. Sumodeliuoti pirmajai poniai kažką, ką tu manai, kad tu gali sumodeliuoti per tiek laiko. Nebijok, jeigu tau nepavyks, aš nešiosiu, nieko baisaus. Žiūrėk, mes turim medžiagos. O dieve. Čia gana graži medžiaga, aš manau. Labai neblogai, gerai, kad tik atažą parinko, tai bus lengviau. Taip, čia yra tau žirklės, čia yra smeigtukai. Mes tikimės, kad visko pririnkom, ko tau reikia. Medžiagos man per mažai. Jokauju. Tai ką dabar daryt? Ką daryt? Nu, ką mes čia darysim? Palaukite, aš netaip stoviu, kameros gi nemato turbūt tai. Kameros pagaus tave. Nu, pažiūrėkim, ką mes galime sukurti. Dieve, nu čia taip lengva sukurti, tuoj mes padarysim jum. Ką mes galim... Nes aš jau noriu pasėdėti, tai tuoj aš greitai jum... Greitai jum mes padarysim. Galiu čia iš kampučio, kokio ilgumo nori? Gali. O per gyvenimą daug idėjų esi pavogęs iš kitų dizainerių? Žinoma, kaip ir visi kiti iš manęs. O iš tavęs daugiau vogi, ar tu iš kitų? Koks balansas? Žinot, koks balansas? Proporcingas. Žiūrėkite. Bet kaip greit gaunasi? Štai. Žiūrėk, ir nesugadinau medžiagos, jūs galėsit gražinti, tiesa? Kad tu žinotum, iš kur mes ją paėmėm. Nu, iš kur? Paskui pasakysiu, aš tau per pertrauką. Iš kokio laidotuvių biuro, ar ne? Nieko, nu žiūrėkite. Nu, ko tu praeidi paprastai modeliuodamas? Kas tau būna pirmiausia? Piešinys? Medžiaga vis dėlto. Medžiaga? Taip. Tu turi pamatyti pačią medžiagą, Taip. Ne? Kaip jinai krenta, kaip jinai vaidina. Nu žiūrėkit, nieko, tiesa. Nugarą nuogą paliekam, kaip norėtumėt. Gal atsargiai reikia viską, vis tik... Ponė Diena yra pirmoji šalies ponė. Mes... Dieve, mano, žinokit, nu tikrai ne apie ją galvoju, darydama šitą daiktą. O kai tu dirbi, tau reikia, kad būtų muzika kokia nors? Ar tu... Gali būti muzika, gali nebūti muzikos. Aš pats dainuoju. Ar tau trukdo, ar netrukdo, jeigu aplinkui yra žmonių? Geriausia, aišku, naktį man. Rimtai? Mhm. Tu tai darai naktį? Nu, nieks neskambina bent jau. Galima išjungti garsą. Aš išjungęs visą laiką, nes tualetas, kai tu nueini į tualetą, visada skambina telefonas. Tu nepastebėjai šito, arba dušia maudys, iš karto telefonas skambina. Tai aš kažkaip be garso, visada paskui perskambinu. Nu, tu turbūt žinai visų Lietuvos garsių žmonių visokias paslaptis, ar ne? Žinau, paslapčių labai daug. Tikrai jau kartojus, kad kiltų trečias pasaulinis karas, jeigu aš pradėčiau pasakot. Kiek visokių meilužių ten ir ko kas turi, bet man žino, kad taip įeina per vienausį ir išeina, kad aš jau nebegaliu gyventi kitų žmonių gyvenimą. Seniau kažkaip pergyvendau dabar, atėjo labas viso gero ir toliau. O kai kuri kokiam nors žmogui, ar tu galvoji apie tą žmogų, ar tu vis tik tai dirbi savo? Nu, mes visi egoistai, aišku, kad dirbi savo, tu nori, kad būtų gražu, kad būtų įdomu, kaip tu nori padaryti, kaip ir pamatyti tą žmogų ir taip toliau, bet gyvenimas iškelia labai daug užduočių, žinai, ne visos tokios figūros gražios, kaip tu norėtum. Nu, ir aš tenka jau tų fasonų, nieko?
Nu ir niekur, leškutės biškiai yra ir sekso, ir čia, ir troli. Nu, ką ne, Grand Elegance? Galėjom ir, palaukit, dar tą kapišoną galim uždėti, va ta, va. Aplamai, tai sakyčiau, kad važiuojant į Japoniją, nebūtina japoniškos suknelės dėtis ir pas popiežių irgi nereikia Šventosios Marijos vaidinti. Reikia turėti savo stilių ir rodyti, kas yra. Aš turiu žmogus atkreiti. Ne man sakyk. Turėti, gal per jūs išgirs. Reikia turėti savo stilių ir rodyti Lietuvos veidą sauliai ir pasauliai. O ne... Jūs galvojat, kad man labai svarbu... Ir su liktai žodžiais jisai sugrįžo prie Marijos įvaizdžio. Aš tikrai nepiktai. Aš tikrai žinoma, iš geros valios, kad galima tikrai, tikrai graži moteris, aš ją galėčiau, jeigu man išdalytės, išeina padaryti gražuolę. Čia turima... Turima galvoje Dalia Ibelhauptaitė. Gerai, kad Dalia nepyksta, jinai iš tikrųjų labai tolerantiškas žmogus. Jinai labai linksma, jinai sako, tik tu gali mano lašinius paskirsti taip, kad aš atrodžiu ir su krūtine, ir be pilviuko, ir rankos paslėptos, ir kaklas atsiranda, ir visa kita. Ir Dalia mano pirmoji manikenė, kuri be dietų praėjo raudonų kilimų Holivude. Iš kuklumo tu nemirsi. Ne, ne, ne. Bet o... Klausykite, tai tegul būna kuklus tie, kurie to nepadarė, aš tą padariau. Man Dalia tai pasakė. Nuryti, nu. Kokį patį geriausią komplimentą esi gavęs? Ar Oi. Koks labiausiai patinka? Kada tau patinka, kad... Reikėtų pagalvoti dabar. Aš to labai daug gavęs. Be abejo, tu esi daug gavęs, bet iš tų tokių, kur tu tikrai galai, va čia man nemeluoja, čia man nebando įsiteikti. Nebando tikėtis, kad aš kitą padarysiu už pigiau. Man labai... Svarbus toksai žmogus ir jos nuomonė, svarbi tai yra Irena Veisaitė, kuri sunku ją prisikviesti ir šau ir kur nors, bet jis mane labai jau kažkaip senai myli ir taip toliau. Ir po lietuviškos kolekcijos, pavyzdžiui, ten buvau prigalvojęs visokių dalykų, ir po lietuviškos kolekcijos jis atėjo pas mane į kulisus, jau, žinai, vis dėlto žmogui 96 metai, tiesa? Ja. Ir jis sako, Juozeli, sako, nu kokį tu pjūvį padarėjai? Ir... Salomėnėris, ir ten ir Melnikaitė, ir Cvirka, ir Čiurlionis. Kas tik nori, sako, tu ne tik madas padarėjai, tu padarėjai visą istorinį pjūvį, nes ten buvo kalba Amerikos balsas iš Vašingtono, ir Vokietijos kraštas, ir Klaipėdos kraštas, ten visi buvo sudėti, viskas įmanoma. Kalbam apie tavo šou. Taip. Taip. Ir man tas komplimentas, aš galvoju, vis dėlto žmonės supranta kartais, ką tu nori pasakyti, ir nebūtina man pačiam tą, nu, žinai, kaip paprastai tai būna prie konferencijos, tu pasakai apie kažkokią idėją, ten patinka, nepatinka, suvalgo, išverčia ir taip toliau. O kartais nieko net nesakai, o žmogus ateina ir tau viską va taip tiesiai sudėlioja. Tai man, aš sakyčiau, kad tai didžiulis komplimentas, kada žmogus supranta, kad, tu, kad kažką tu duodamas ir tai perskaitoma tiksliai, tiksliausiai. O dabar po to, ką mes pamatėm ir išgirdom, jeigu aš tavęs klausiu, koks yra iš tikrųjų didžiausias tavo talentas, kaip tu manai? Bet kas yra svarbiausia tavyje? Turbūt plepėti. Tiesa? Taip. Sutiktum, nes aš taip tave pristačiau, aš sakau, kad tu taip labai įdomu kalbėtis visą laiką. Aš manau, kad tai yra didžiulis kokteilis. Taip. Vieną savo darbą gerai išmanyti, aš manau, kad yra tūkstančiai puikių siuvėjų. Ir Paryžiui, ir Romoje, ir Italijoje, ir taip toliau. Ir pavyzdžiui, jeigu egzistuoja itališka mada, prancūziška mada, amerikoniška, tai... Who the fucking cares about Lithuanian fashion? Niekam nerūpi. Nei Kanados fashion mes nežinom nieko. Nu, kažkas ten yra, kažkur žinoma, kad darosi sijonai, darosi bliskutį. Kitaip sakant, gebėjimas save parduoti, ar ne? Žinoma, mes pardavinėjom orą, visi dizaineriai pardavinėjo orą. Vat aš būtent taip, labai paprasta, jeigu aš matuojas, pavyzdžiui, 5 švarkus, tarkim vyriškus, ar ne, aš užsidedu geriausius firmos švarką ir aš atrodau kaip buhalteris. O užsidedu kažkokios kitos ir man tinka arba netinka. Žmonės kartais labai maišo dalykus, jie galvoja, kad gera firma, tai tau tinka ir taip toliau. Pavyzdžiui, mano mamai, tu gali sakyti, čia Chanel ar Dioras, bet jis sako, man netinka. O pas mus daro klaidas, jeigu brangus ir geras, reiškia, reikia pirkti. Ir tai prestižo reikalas kažkoks. Tai labai daug įdomių dalykų, tiesą pasakys. Tau niekada nekilo mintis, na, mokyti auditoriją žmonės? Nu, taigi kviečia, bet niekaip nepakviečia.
Aš taip, pats sakant, noriu mokytis. Kurti savo klientūrą. Man labai įdomu, aš noriu fotografuoti, aš noriu daug dalykų daryti. Nes, pavyzdžiui, kiek aš dabar matau fotografijų žurnaluose mūsų ir taip toliau, tai taip atsirado nauja karta, taip atsirado nauji fotoaparatai ir taip toliau, bet aš visą laiką galvoju, kad pirmiausia, tu turi turėti akį. O paskui jau fotoaparatą. Nes aš girdėjau labai daug dizainerių, kas sakė, aš nusipirkau geriausias medžiagas, aš nusipirkau geriausias mašinas, o jau visa kita, nesvarbu, pirma turi, kad drabužis kristų, kad jisai gulėtų, kad jisai taisytų figūrą ir reikia drabužis. Vieną tu užsidedi, tu jautiesi plonesnis, grakštesnis, kitą užsidedi, tu jauties kaip su maišu. Tiesa? Tiesa. Va taip. O visi dabar tyliai jau atrodo, kad čia... Tu visi laukia, kol tu pasakysi, kaip rengtis. Dieve mano. Tokie laikai, žinokit, greiti, kad pirmiausia, galima turėti daug gražių drabužių ir nebūtinai jos rodyti ir rengti su jais, todėl, kad praktiškai nėra laiko, kada pasirodyti. Nu, seniau būdavo kažkokia ten teatro premjeros, ten žmonės išeidavo ir, pavyzdžiui, senesnios kartos žmonės, jie eina, rengiasi, kažkaip dabar tų besirengiančių žmonių labai nedaug. Yra madingų žmonių, jaunų žmonių, kurie mato, kurie važinėja po pasaulį, kurie ten į vieną kryptį, į kitą ir taip toliau, bet aplamai tą sąvoką, tokia kaip gerai rengiasi, jinai kažkaip vis toliau, todėl, kad nebėra laiko tam. Tai tada ir tavo profesija, žiūrėk, taps nereikalinga. Čia dėl to tu fotografuoti. Čia kaip su grabais irgi, žinai, dabar jau degina visus, bet aš nematau nei vieno nuogo sėdinčio salėje. Nu, vat tu saky, kaip nori, visi vis tiek kažką galvoja. Vat kažką matau kojinės mano net uždėtos pirmoje eilėje. Supranti? Apie tai mes pakalbėsim po nedidelės pertraukėlės. Nesako, įdomu ar neįdomu, aš nežinau, jūs daugiau kažkaip reaguokit, nes aš nežinau, ką jums sakyt. Apie tai mes su tai pakalbėsim po nedidelės pertraukėlės, o dabar mums bus, dabar mes apšildėm, iš tikrųjų mes su Juozu čia esam, tik tai mes atliekam tokį mažesnį vaidmenį šiandien, mes apšildėm būsimą grupę, kuri čia dabar tuoj koncertuos. Ir tikiuosi, kad jūs esat pasiruošę juos išgirsti ir tai yra žmonės, kurie vadinasi Rūta Lūp. Ir jų debiutinis albumas tuoj pasirodys ir jis vadinsis Čiapte. Ką tai reiškia, tuoj pamatysime. O mes su Juozu grįšime čia. Grįšime greit. Po muzikos. Einam parūkyti. Benjamin Francis Leftwich. Gruodžio 2 dieną. Šventos Kotrynos bažnyčioje. Remiai. Biletai.lt. Transliuotojas LRT Opus. Unikalus. Unika vanduo. Vienintelis toks. Turtingas natūralių jodų. Tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo – unika. Vanduo tavo jaunystėj. Čia Delfi tiesioginė eterija ir pas mūsų studijoje prie vieno stalo. Delfi dėmesio centre ir šį vakarą mūsų studija... Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Na, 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 na. Could you let me be by your side?
Su manimi groja Edgaras Žaltauskas ir Paulius Vaicekauskas Pukando. Ir, mylėjai, man šis vakaras tikrai labai ypatingas dėl to, kad aš pristatau savo autorinę kūrybą, kuri yra labai labai šviežia, labai labai jautri ir labai labai pirmą kartą. Tai šį vakarą jūs išgirsite kelis kūrinius iš mano naujo albumo Chapter, kuris pasirodo jau labai labai greitai, o ši daina, ateinanti daina, sekanti daina bus lietuviška ir apie tai, kaip kartais mes galbūt pavėluojame mylėti ir pavėluojame būti toje akimirkoje su to žmogumi ir vis galvojame rytoj. Apie tai ir apie šį jausmą. Ši daina jau kitą savaitę išeina kartu su klipu. Ačiū, kad esat, ačiū visiems, kurie žiūri, tiek čia, tiek ir transliacijoje. Atsimenu lyg vakar, kai sakei, tikėkim meilę, viskas bus gerai. Svajojum susikurti sam namus, mūsų širdys ten sukurs. Mintise kartoju prarastus žodžius, mūsų širdys ten sukurs. Linkit arčiau akimirką trumpa, dangus bedugniai tyli ramuma. Naktis užmigo daug anksčiau nei mes, bet kai pasaulė mūsų nesurens.
žodžius mūsų širdys nenusukaus. Prisiminsiu, kai rami naktis nubus ir sukursiu mums namus. Mintise kartoju prarastus žodžius mūsų širdys nenusukaus. Prisiminsiu, kai rami naktis nubus ir sukursiu mums namus. Ir turbūt albume iš tikrųjų yra labai labai daug įvairių dainų ir įvairių skambesių. Ir šitokia akustinė ir tokia man tikra, aš tikiuosi, kad jūs pajusite tai, ką mes norime jums pasakyti.
survive. Words my father always told me. Only look in your eye, my strength becomes so weak and lonely. It's like when you're around, there's no more me. It's all about you. When you're išleidusi, galbūt kažkas net netyčia žinos ją. Ir tik noriu visus jūs pakviesti tikrai atvykti lapkričio 23 dieną Tamstoje. Ten pristatysiu savo debiutinį albumą Chapter, kur išgirsite daugiau spalvų ir daugiau manęs ir daugiau iš tikrųjų visų žmonių, kurie įkvėpė mane parašyti šį albumą ir jų istorijas. Tai ačiū jums labai už jūsų ir mūsų debiutą tokį. Tikrai man buvo labai gera, aš tikiuosi gera buvo ir jums. My type, I live life. For you it's strange, for me it's fine.
just a shadow. Sometimes I'm shallow. I'm individual, drinking by Monday, singing in my own way, feeling A-okay. I'm individual, making hits on Friday, kissing every Sunday. I don't live by play, hey, feeling A-okay. I don't live by play, I don't live by play, yeah, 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 yeah. Benjamin Francis Leftwich. Gruodžio antrą dieną. Šventos Kotrynos bažnyčioje. Rėmėjai. Bilietai.lt. Transliuotojas LRT Opus. Unikalus. Unika vanduo. Vienintelis toks. Turtingas natūralių jodų. Tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo – Unika. Vanduo tavo jaunystėj. Čia Delfi tiesioginė eterė ir pas mūsų studijoje prie vieno stalo. Delfi dėmesio centre ir šį vakar mūsų studija. Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Taip, ir mes grįžtame. Mes grįžtame į kitokius pasikalbėjimus. Čia ką tik buvo Rūta Lūp ir jai dar kartą aplodismentai, jai ir jos grupiai. O mes esame su Juozu Statkevičium ir dabar bus dar klausimai ir iš manęs, bet jau ir iš publikos per slido.com hashtag orevurar. Orevurar. Tu turi savo visą liniją produktų, taip, yra kvepalai, yra... Tiesa. Buvo krepšiai, buvo patiniai drabužiai. Ir jie yra. Ir yra. Iš kurių daugiausiai uždirbi? Na, jeigu tu darai tuos kutiūrinius drabužius, tai labai yra tokia paprasta aritmetika, kad kažkoks produktas turi tau atnešti pinigų, kad tu galėtum padaryti tuos kutiūrus visus. Tai 13 metų egzistuoja kvepalai, jie buvo pirmieji lietuvių kvepalai aplamai mūsų parfumerijos rinkoje ir jie sėkmingi iki dabar. Niekad nepamiršiu, kaip mes juos darėm. Tikrai labai ilga, sudėtinga istorija ir padaryti be pinigų kvepalus yra truputėlį kažkas kosmiško, bet man visą laiką pasiseka kažkaip tai padaryti ir... O kaip tavo, kaip kūrėmi kvepalai? Tu dalyvai tam procese? Oi, labai ilga istorija. Jeigu jums įdomu, aš galiu truputėlį papasakoti. Žodžiu, yra... Tik noriu... Jeigu kas nors susidūrė, kas nors su kvepalų kažkokia gamyba, aš galiu jums pasakyti, kad visi kvepai, tik tai marketingas juos išdėlioja, vyriški ir moteriški. Iš tikrųjų, visi kvepai yra tiesiog kvapai. Ir kartais vyriškose kvepaluose daug daugiau rožių negu moteriškose. Ir tik tai pavadinimas, ir ten galima, nusakau, yra tokie praskėdėjai arba tos kvapos skleidėjai. Tai čia marketingas nusprendžia vyrams arba tai moteriams, aišku, kad taip? Taip. Iš esmės jie visi yra unisex. Iš savo esmės, ar iš tikrųjų, ne? Taip. Gerai. Ir kaip prasidėjo tavo kvepalų? Netgi patys tokie moteriškiausi, kaip jūs visi žinot, šitą Chanel numeris 5. Taip. Bet jūs matėt, prieš metus laiko buvo Bredas Pitas veidas tų kvepalų. Tai taip, kad jeigu ten truputėlį kokio nors, nežinau, chemikalo dadėjus, jie būtų visiškai ir vyriški. Truputėlį Bredo Pito dadėjus. Taip.
Tikrai, taip. Gerai, tai va, istorija... ko dadėjai tu į savo kvepalus? Žodžiu... Kiek ten Juozo? Kaip aš pristačiau kolekciją ir kuri Paryžiui, tavo dalis? Toj papasakosiu. Kai aš pristačiau kolekciją Paryžiui, kažkaip labai džiaugiausi ir kadangi gyvenau virš kavinės tokios, tai visą laiką toj kavinėje sėdėjo toks tai keistas vaikinas, amžinai užsivyniojęs veidą skara tokia ir visą laiką sėdėdavo, žiūri, ten geria rūko atsiskleidžia parų. Nu, keistuolės, visokių keistuolių būna, nu kažkaip tai. Ir nieko, ir aš kažkaip draugams sakau, jūs būtinai pažiūrėkit rytoj, Vivien Blaseli rodys per Paris Premier mano kolekciją ir aš ten eisiu, komentuosiu ir taip toliau. Su Edita Urmonaitė ėjom komentuoti, nes aš ten, žinai, nenorėjau kažkaip tai blogai išnekėti ir, žodžiu, jinai vertėjavo. Ir jisai išgirdo ir daug žmonių, kurie sėdėjo ten kažką išgirdo. Ir, o pasirodo, jisai gyvena visai šalia dar vieno aukštų aukščiau ir tam toj pačioj laiptiniai. Ir nieko, ir... Kitą dieną mes susitinkam kavinėje, sako, aš mačiau tavo kolekciją, ar tu nenorėtum padaryti kvepalų? Ir jis sakė, noriu labai, bet už ką? Aš neturiu už ką. Man labai patiko pavadinimai, nes mano antroji kolekcija buvo Paryžiui visos garsiausios ir gražiausios pasaulio žmogžudės, kaip Faina Kaplan, kuri šovė į Leniną, kaip Lukrecija Bordžia, kuri ten nuodijo visus ir taip toliau buvo. Paryžiui reikia ne tik madų, bet dar reikia ir istorijos, ir prancūzai buvo labai nustebę, kad aš žinau tų istorinių visokių dalykų ir faktų. Nu, žodžiu, ir jiem labai patiko pavadinimai, ten Matahari ir taip toliau, ir taip toliau. Žodžiu, tas grožis kartais... gali atlikti baisiausius dalykus ir likti nenubaustas ir taip toliau. Ir jam ta istorija labai patiko. Su tuo nenubaustas tau sekasi, taip? Turiu Angelą Sargą. Žodžiu. Ir, jau, jį vadinasi, advokatų ir prasideda kontoro. Labai įdomi istorija. Tas Fabrisas Penotas. Čia tas žmogus, jo vardas ir pavardė, kurį Fabrisas tu susitikai. Penotas truputėlį galbūt keliais metais dar ir vyresnis, gal žmonė, gal porą metų, nežinau, bet susitiko maždaug to paties amžiaus ir viską. Ir jisai sako, tu žinai, sako, aš turiu ten pažįstamų, aš čia, jisai, aišku, padarė, tokia yra Marlboro Classic, Amerikoje didžiausia kvepalų firma, kuri, nu, visi kauboja, visi sunkvežimių vairuotojai mėgsta tokius kvepalus, nu, super vyriškus, skalbimo milteliai, ten du ingredientai, spiritas, skalbimo milteliai, švaru ir viskas. Nu, žodžiu, ir jisai padarė daug labai uždirbo pinigų, bet jam reikėjo kažkokį padaryti, nu, ekskluzyvinį, taip, ekskluzyvinį kažkokį dalyką ir tiesiog laimės dalykas, kad jisai vat, būtent gyveno ten ir aš šalia, ir jisai sako, nu, reikia sugalvoti, bet mes turim sugalvoti unikalią formulę, todėl, kad šiaip yra labai daug visokių jau priruoštų kvepalų, ir tu gali paimti, nu, tarkim, yra, pavyzdžiui, tavo galvos kvapas, tarkim, nu, koks nors ten, arba ten rožio eliksyras, nu, tu dedi savo pavardę ir jau tu pardavinėjai, bet sako, aš noriu padaryti tikrą formulę, o kaip yra, kaip padaryti tikrus kvepalus tokius, kokius tu nori, nu, vat įsivaizduok, tu, pavyzdžiui, tu įsivaizduoji vieną. Ir kaip papasakot, ką tu įsivaizduoji? Vat, pavyzdžiui, aš to pasakysiu, ten kabaretas ir tu vienaip įsivaizduosi, aš kitaip, tiesa. Ir kaip susitarti, apie ką mes šnekam? Nu ir žodžiu, ir prasideda ilga istorija. Aš, aišku, patrumpinsiu, nes tai tęsiasi beveik daugiau negu pusę metų. Kiekvieną dieną, ten, aš nežinau, 100 klausimų. Nu, pavyzdžiui, tau patinka rytas ar vakaras? Ar vakaras. Tau patinka, ką tu matai per langą? Aš nežinau, nu, kitas namas, raudonų plytų siena, ten kažkas tai tokio. Aha, aš galėjau sakyti, aišku, palmės už lango, ar ten jūra ir taip toliau. Aš kažkaip ir... Paskui pasirodo, kai aš jau atsakinėjau tiek tų klausimų, jau to automatiškai kažkaip tai pradės sakyti. Ir, pavyzdžiui, koks tau kambarys patinka? Nu, tai aš sakau, aukštos lubos, kažkoks braškantis parketas, o rytas ar vakaras? Sakau, vakaras. O ten, žodžiu, kas dar yra tenai? Daug knygų, ten vakarinė šviesa, reiškia aksominiai kažkokio odiniai baldai, reiškia oda ir aksomas ten. Ir paskui pasirodo, kai suveda visą informaciją ir skaičiuoja, kiek tų kartų pakartoji medis, reiškia yra medžio molekulė. Dulkės aksomas yra dulkių molekulė, knygos reiškia popieriaus molekulė. Tu supranti, aš buvau visiškai šokiruotas, kad ir staigais man atneša tuos 6 pavyzdėlius ir aš pauostu ir aš matau tikrai kambarys ir atrodo, ką tik degė židinys ir parketas ir medžio yra ir popieriaus yra ir dulkių yra. Aišku, kai aš padariau jau viską, tai atsivežus į Lietuvą ir ne... Nesigailiu iki dabar. Ir buvo tikrai labai toks keistas kvapas, kažkokio
senos bažnyčios tarp teatro, grimerinės ir kažko, bet visi sakė, Dieve, Statkevičius padarė kvepus kažkokios senos močiutės rankinuką ir taip toliau. Bet tas rankinukas 13 metų geriausiai parduodamas Lietuvoje kvepalų kvapas. Labai tai reiškia, populiarus rankinukas. Labai iš anksto pataikiau. Ir vėl 13 skaičius, tiesa. Tas močiutės rankinukas ir kaip dar darėm. Ir jis sako, oi, Juozai, čia... Tau va, tai ta kvapa tikrai labai gera formulė, čia gavosi, čia visiems patinka L'Oreal'e, o buvau ten įsivaizduoję, ten iš vis kaip kosmosi L'Oreal'e, tu su baltu halatu, su baltais ten sandalais visas aprengtas ir kiek yra rožių, ir rožių šaknų, ir žiedų, ir visokių dalykų, aš nieks turbūt ir nežino, kad ūdas yra visi dabar madinga, ūdas, taip, o tos rožės iš tikrųjų yra Afrikoje, Šiaurės Afrikoje, ir jos... Pacifizuokit, visos gėlės žydį skleidžiasi, kada jūs pastebėjot, kada saulė kyla, gėlės įsiskleidžia, o šitos rožės žydį tik tai naktį. Naktį skleidžiasi. Į menulį. Taip, kaip tik dabar pilnatis, tai žiūrėk, taip, aš tau turėsiu. Taip, pilnatis. Taip. Tave veikia pilnatis, beje? Veikia. Pajauti. Nu, aišku, nu, matot, kad durnėjo ant scenos tiesiog. Žodžiu, klausimas ne apie tai ir tie kvepalai visi, ir aš sakau, klausyk, bet nu, kaip padaryti, kad tie kvepalai tikrai nu, kvepėtų. Nesvarbu, kad jie bus keisti, savotiški, kažkokia tokia atmosferinė ir visa kita, bet kad jie laikytųsi, kad kvepėtų. Nes jeigu aš Lietuvoje padarysiu kvepą, Paryžių dariau, pirmiausia, nieks netikės turės įrodinėti, kad Paryžiui. Antras dalykas, kad jeigu jie nelabai ilgai kvepės, tai sakys, tas Statkevičius myštelėjo kur nors po tiltų į buteliuką ir pardavinėjo šūdą. Nepykit, mes tokie lietuviai. Jeigu Dolce Gabbana gali būti ir šūdas, bet jeigu Statkevičius, tai tikrai primyžo į buteliukas. Taigi mes tokie, tiesa? Aš nieko nesakau apie šitą publiką, nes jinai nuostabi. Dabar prasideda Juozo atsiprašinėjimas. Ne, aš tiesiog pasakau, tikrai puikiai reaguoja, šilta, gera ir taip toliau. Ir žodžiu, ir jisai sako, bet tu pinigų neturi, kaip aš tau, nu prašau, nu, tu mane, sakau, suviliojai su tais kvepalais, tu prisiūlėjai man daryti tuos kvepalus, aš pusę metų, atsiprašau, turėjau atsakinėti tavo klausimus, nu gerai, ten kažkokia yra, žinot, banginis ten atrugos kažkokios yra ir ten už tokį gabaliuką prie jūros Islandijos močiutės vaikšto ir gauna po 100 000 eurų už tą gabaliuką kažkokio banginio atrugos ir ten taip toliau. Žodžiu, ir ta viena molekulė kvepaluose, jinai padaro kvepalus, kurie laikosi. Labai įdomu, tiesa? Be galo. Ir jie man įdėjo tą molekulę. Nu, tai jau sako, žinai, oi, bet tavo tie kvepalai, tai kaip senoviniai, taip laikosi, išplauni mėgstuką, o jie dar kvepia, žinai. Tai dėl tos molekulės taip, viskas, ar ne? Ten kažkoks tai yra. Tu turi visą realiai savo imperiją. Koks tu imperatorius savo firmos? Be kelnių imperatorius. Ne toks kaip Armani, ar ne? Kuris nu, tiesiog todėl, vadinamas imperatorius. Mes esam labai mažoj šaly ir mes esam... Nu, sutikim. Maži. Koks tu bosas esi? Aš? Kaip tu manai, jo. Aš per daug geras. Todėl, kad ant mano galvos kartais atsisėda žmonės ir nepastebi, kad nepadaro kai kurių dalykų, kuriuos tikrai reikėtų padaryti. Tu reiklus. Žiauriai reiklus. Taip. Tu reiklus dėl to, kad žinai ar iš principo? Dėl to, kad žinau, kad jeigu nepadarysiu taip, kaip reikia, tai kiti taip nepadarys. Ir aš noriu taip, nes aš žinau, kaip man reikia. Ir paskui... Kartais tas darbas mano būna labai chaotiškas ir, pavyzdžiui, žmonės pradėdami daryti kolekciją, jie nieko nesupranta, ką jie daro. Jie daro ir paskui, čia taip bus, nu, žodžiu. Tai tas surprizas jiems vis laikai įdomu, ne taip, kad viskas išdėliota, nupiešta, nes, pavyzdžiui, aš šiandien pamačiau tokią viziją, o rytoj man atrodo, kad reikia visai pakeisti ir kitoniškai, ir daug geriau, ir taip jau tas kažkas tai padarė, ir, pavyzdžiui, ta informacija, kur aš važiuoju vis laikai į Paryžių žiūrėti, tai ne tai, kad nužiūrėsiu ten kokią suknelę įdomesnę ar kažką, ne, bet tiesiog tu visą laiką žiūri, kas dar nepadaryta. Bet šį sezonas buvo 30, ten 140 kolekcijų. Aišku, ne visas einu, nes... Bet tu nebijai, nėra... kad įtakos tave gali tavo paties asmenybę užgošti. Ne, tu turi savo galvą, tu turi savo... Labai lengva yra, supranti, nukopijuoti. Bet kas toliau? Koks yra tavo paties stilius? Ir dabar nebėra tokio dalyko kaip kopijavimas, atsiprašau. Dabar visi sako interpretavimas. Tu gali pakeisti spalvą ir viskas. Koks yra tavo paties stilius, kaip tu galėtum apibūdinti? Juozo... Stilius, kaip tu rengiesi kasdien?
labai žemiškas, sportiškas ir patogus. Su amžium tik patogus darosi, nes aš, pavyzdžiui, gal turiu 200 batų, bet aš niekada neusidedu, aš vaikštau tik su sportbačiais, nes iš tikrųjų, kai tu keliesi 7 valandą arba 8 ir eini mėgoti 4, tai žinokit, nu, ir dar vaidinti gražų ir jaunatvišką, nu, tikrai nebėra laiko ten su kažkokiais mandrais batais, kurie gali tau prispausti kokį mažą pirščiuką. Eisi prie žiūrovų klausimų. Kokie, tavęs klausia Agnė, kokie trys dalykai Juozą Lietuvoje labiausiai užknisa ir kokie trys labiausiai džiugina? Trys, kurie užknisa. Kurie užknisa. Vis dėlto aš galvoju, kad žmonės turėtų labiau šypsotis. Taip. Tai jau tikrai. Antras. Aš stengiuos daryti kas 5 minutės ir taip toliau. Antras. Ne visų dantys tokie balti. Antras. Nu, balint reikia, yra priemonių. Šitą, o mano amžiai jau reikia balinti, aš rūkau dar. Žodžiu, visi nori matyti gražią estetiką, o ne... Antras. Antra, kas mane... Kas tai užknisa? Dviveidiškumas. Ir trečias? Tylėjimas tas, vat nepasakyt, kas iš tikrųjų yra. Visi tyli ir bijo kažko tai. O kas labiausiai patinka? Kas labiausiai patinka? Jo, trys dalykai, kurie tau patinka. Lietuvių. Man patinka gamta šitoj šaly. Man patinka... Kad vis dėlto yra daug įdomių ir tikrai labai fainų žmonių, net kurie išvažiavė iš čia, kurie daug daro dėl Lietuvos. Ir dar kas patinka? Čepelinai mamos, nežinau. Čepelin! Anonimas klausė tavęs, ką statytumėte sovietinių skulptūrų vietoje ant žaliojo tilto? Žiūrėkit, papasakosiu iš karto, turiu atsakymą. Taip, nuostabu. Žiūrėkit, tos skulptūros, čia tik fantazijos stoka. Labai ačiū už šitą klausimą. Žodžiu, tas skulptūras, žaliasis tiltas, taip vadinasi. Taip, žaliasis tiltas. Nudažykim žaliai, padarykim stiklinius kubus, pašvieskim žaliai ir parašykim. Tai mūsų istorija. Viskas. Ir labai gražu. Mes matom, to labiau, kad tom skulptūrom pozavo lietuviai. Taigi padaryk, pasijuokim iš to. Ant tos tilto dabar stovi didžiulės kolonos tuščios. Ten būtų buvę tos skulptūros, galima buvo rūžavai nudažyti, aptraukti stiklinę dėžę, gražiai pašviest rūžavą ir kažkaip ir pasijuokti iš tos istorijos, bet jinai buvo. O dabar mes ką turim? Tris kolonos tuščios ir už 28 tūkstančius eurų, dvi nuotraukas. O tai menas, dieve mano. Bet, nu, man taip atrodo. Aš labai atsiprašau, gal aš klystu, aš nesuprantu. Nors žiūriu visas benalės visus menus ir visur važinėjau. Tikrai galiu pasakyti, kur yra. Bet tu įsidėmėjai kiek tūkstančių, va tas mano. Aš įsidėmėjau, aš skaičiuoju. Taip, aš skaičiuoju. Tu esi tas, kuris skaičiuoja, nes tu esi verslininkas šalia viso. Aš svetimų neskaičiuoju, aš paskaičiau, kiek mes turim dirbti, kad uždirbti šitos pinigus ir paskui juos padalina velnė žino kam. Kol tu čia aiškinai, labai gražiai kalbėjai rankomis ir aš žiūrėjau į tavo žiedus ir apyrankės. Grįžtant prie tavo stiliaus, kas yra šie daiktai? Čia dovanos ar čia iš kur atsiradė? Jie turi savo istoriją, gali papasakoti? Mūsų sidabrinė apyrankė, kurią mes jau turim 10 metų pardavinėjom. Taip. Kita apyrankė, kuri pirkta Paryžiuje, šita padovanota. O žiedai? Labai jau, po 12 eurų maži briliantukai, nes didesniems neturiu. Vargšas. Nu ir viskas, o toliau toksai vienas žiedas sidabrinis persingas, nieko baisaus. Jeigu ir užpultų, nieko baisaus neatimtų. Gerai, klausimas iš publikos. Užtat auskarų nepaklausiai, kai pardaviau geriausiai Amerikoje kolekcijas, Amerikoje ir po laidos Labas rytas Amerika, nuėjau į juvelyrinę parduotuvę ir nusipirkau auskarus. Kiek kainavo? Brangiai. Gerai, čia vat bus į temą. Karolina, Juozai, šiandien užėjau į internetinę svetainę, norėjau įsigyti juodą orevurarą. Tai. Aš vis suklystu, ne taip pasakau. Nieko tokio. Džemperį, bet jau out of stock. Ką daryti, Karolina? Žiūrėkit, labai paprastai, mes turim labai daug orevurarų, bet ant jų yra tokie geležiukai. Vat matote, prisiūti jotes, tie geležiukai baigėsi. Kadangi pas mus negeneli
vadybą ir italai, žinot, mėgsta, tu jam paskambini, sako, taip, taip, mes to išsiūsim. Ir tada nueina dar du butelius vyno ir juos dabaigia, tiesa? Taip. Tai vietoj ir jie jau to, žino, kad aš juos gaučiau, čia ne Vokietijos darbas, supranti? Taip. Italai galvoja, kad jie jau išsiūsim. Nu, tai ar savaitė ten, ar ten. Taip. O žmonės nori, tai ką man pasakyti šitai mergaitai? Ir aš sugalvau kitą sprendimą, mes prisiūsim dabar kitokias etiketės ir kažkaip tai, bet nestabdysim šitos rauto. Grabus paminėjai prieš pertrauką, tai va tau klausimas. Ar taip. Sukurtumėt drabužį mirusiam žmogui ir gal teko? Aš esu ne vieną kartą, aš daliosi Belgoptaitės tėvą. Perrenginėjau ir dariau grimą, nes aš teatre tiek prigrimavęs esu ir man buvo nei baisu, nei aš to labiau, kad su jos tėvu visą laiką rūkydavom balkone ir mama dalios leisdavo jam rūkyti su manim balkone. Tai aš šnekėjausi kaip su draugu ir išdažiau ir atėjus dalios mama dar buvo gyva. Sako, dieve, jisai toks gražus kaip per vestuvės. Aš labai džiaugiausi, reiškia, pagavau. Ir lygiai tas pats, dalios mamytė irgi ten buvo, jai, žinai, labai slinko plaukai ir aš sugalvau tokią gudrybę. Nupirk tris perukus, ne vieną, nes jis turėjo tokį pakulinį peruką tarybinių laikų, tokį gūzą, sakau, dalytę nuperkam, tris perukus. Vieni jau paaugę plaukai, treti šviežiai pakirpti, o treti dar tik pradeda. Nu, žodžiu, ir jinai vis keisdavo, ir kaip naidavo pas gydytoją, vis laikai, da, aš sena pensininkė, taip ir taip, žinai, nu va, žinai, čia taip ir taip. Tai, o paskui sako, oi, bet va, jūs kaip gražiai atrodot ir perukas koks gražu, žinai. Taip man Statkevičius parinko. Supranti, neturi pinigų, o pas Statkevičių galėjo kreiptis, bet nieks nežino, kad mes draugai. Nu, žodžiu, daug tokių istorijų, taip, kad tikrai laisvai padaryčiau įkapės, taip, kad nieko čia tokio sudėtingo. Aš spektaklį tiek lavonų prirengęs ir visur. Aš nežinau, ar kitas bus į temą ar ne į temą, bet Povilas tavęs klausė, kieno Krymas? Aš ne politiškai, žinok, žmogus. Aš už tai, kad visi gyventų taikoje, draugystėje ir grožyje. Kieno Krymas, Juozai? Kieno Krymas? Taip. Rusijos dabar. Dabar Rusijos. Ar tu pritari Krymo okupacijai? O dieve, būkit geri, duokit ką nors apie fasonus. Aš nelabai nusimanau. Kodėl jūs mane prijungėt taip aukštai keliat? Aš labai džiaugiuosi iš vienos pusės, bet kažkodėl tai mane sugretina šalia to Putino. Aš tik prie Tumino ir prie Cholinos darau kostiumus. Tu prie Tumino, ne prie Putino, ar ne? Ne, taip. O kodėl tavo sunku atsižegnoti? Juk tu nieko blogo nepasakytum, tiesa? Ar tu bijai? Ar... Ko kodėl taip yra? Kodėl tu negali pasakyti, kad tavo nuomonė yra vienaip ar kitaip? Stoti į vieną ar į kitą pusę aiškiai. Nes yra klausimo apie tai. Aš žinau, kad tai. Pasakiau tą, ką pasakiau, o toliau aš jau nenoriu sakyti, nes tiek šūdo ant manęs užkrito, kad aš vos... Taip. Ir nors ten 100 kartų pakartoju, kad myliu Lietuvą, o kad pensininkai negauna pensijų ir ten jos labai mažas, ir studentai negauna stipendijų didesnių, tai čia, man atrodo, mes visi apie tai pašnekam, tiesa? Ką aš jau išdaviau tokio? Ir aš nekoks diplomatas, aš tiesiog menininkas, tai aš galiu kartais biškučiuką ir nusišnekėt, ar ne taip? Kurio mados dizainerio, Evaldas klausė, kurio mados dizainerio esančio gyvųjų tarpė? Taip. Dabar apie gyvus vaisim. Kūryba jūs labiausiai žavė? Taip. Nu, vis miršta ir miršta tie dizaineriai, bet... Ir tikrai, dabar jum juokas, bet, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, kai aš pamačiau pirmą kartą Yves Saint Laurent'o kolekciją, buvo labai juokinga situacija. Aš radau, žinot, būna du demonstravimai, po vieno demonstravimo išeina žmonės ir jie atsipalaidavo, visi ten manifik, tralėlė, ir kažkas pasidėjo pakvietimą, o aš greitai tą pakvietimą, nu, pažiūrėjai tą pakvietimą, kaip jis atrodo, Yves Saint Laurent'o pakvietimas. Ir ten buvo vienas šou 10 valandą ryto, kitas 12. Ir aš turėjau tokio naglumo, nes aš labai norėjau pamatyti. Ir aš paėmiau tą seną pakvietimą ir iškėlęs nosis, to senų pakvietimą aš įėjau į salę. Aš einu į salę ir jau visi sėdi susirinkę ir Paloma Picasso, ir Pierre Berger, ir visas Paryžiaus bomondas, aišku, aš tik paskui žurnalus sužinau. Ir aš matau, ir aš atsimenu vieną dalyką, kad jeigu pirmoje eilėje yra dantista, tuščia vieta, reikia užimti, nes kai filmuoja, negražu, kad pirmoje eilėje.
griūtumėt. Aš su tokia maikė ant šleikų, su kažkokiais džinsais ir jau šviesa gesta. Aš su ta etiketė ten kažkokios mergaitės, kur čia gal jūs norite. Aš sakau, va, vieta yra. Ir aš atlėkiu, vat, podiumas čia. Aš atlėkiu ir atsisėdu ir sėdžiu ir žiūriu tą demonstravimą. Staiga pasižiūriu, sėdi Pierre Berger ir Paloma Picasso. Bet aš ant tiek jau matyti, ten žiūrėjau tą kolekciją ir taip alpau ir toks jau buvau degantis, kad jie tik į mane pasižiūrėjo, nusišypsojo ir taip toliau. Vat taip aš norėjau pamatyti Paryžių ir madas. Taip, kad man Yves Saint Laurentas buvo kažkas stebuklingo, ta lengva ranka, atsainumas, aišku, tas liuksas, kurio pas mus niekada nieks netarti nematė. Tai ta lengva ranka ir lyg tai atrodo taip lengva viską padaryti, o kuo lengviau atrodo, tuo yra sudėtingiau. Šitas yra 100%, sakau, jeigu jūs galvojate, kad Statkevičius pasiuvo maišą, tai žinokit, tą maišą dulkinosi daug žmonių, kad jį padaryti. O po to man labai, dar pasakysiu, dar vieną labai istoriją. Žiūrėk, aš nutrauksiu, tik pasakysiu, Juozai, tu pasakok tokias istorijas, mano patarimas tau. Taip. Ir nekalbėk apie Rusiją geriau, iš vis. Bus tau geriau. Aš sakau, kam jūs man užduoda dar tos klausimus, jūs kažkokias senas žarnas keliat, čia buvo senai. Čia buvo senai ir pamirškim, dieve mano. Bet buvo ką vertus... tik, Juozai buvo ką tik. Nu... Ką, kas ką tik? Ką tik buvo. Jau praėjo 3 madų sezonai, atsiprašau, ką tik. Ne, visai neseniai buvo, internete buvo, mano profilyje buvo. Ai, šitas karas? Va. Tavo tekstas? Nu ir, ai, dieve, mano ne ką žinau, gal girtas buvo, parašiau. Kodėl jis taip viską rimtai? Atrodo, kodėl, kad čia rimta. O kodėl ištryniai paskui? Ištryniau, nes ištryniai. Bijojau. Nes bijojai. Taip. Va čia geras atsakymas. Dabar tavęs klausia interesantė iš Vilniaus. Juozai, kokie jūsų rytoj... Aš nepabaigiau apie... O gerai. Man labai patiko... Tu apie šitą norėjai? Ne, man labai patiko Christian Lacroix dėl to, kad nežmoniškos spalvos. Ir kaip vienai, vat, kada kokiais aš šiais metais dariau Zalzburgė. O, vėl bus labai jums patiks. Šitą, kai aš dariau Zalzburgė Danajos meilio, jūs žinot, kad Austrijoje Zalzburgas, jie visada nori būti... Austrai geresni už vokiečius, už visą pasaulį. Jie daro viską, žinai, kad būtų geriau. Ir jeigu aš pasakiau, kad man reikia Svarovskio, tai man atvilko 300 kg. Aš sakau, aš nežiūrinti, tai aš padariau dainininkiai suknelę. Ir jausiai dėrinai negali padainuoti. Nes jis taip blizgė, bet jis sako, režisieriui Hermaniui, pasauliniam režisieriui, tu... kuris tarp kitko manęs laukia 20 metų, sako, gal tu jau laisvas vieną kartą, kiek tu ten su ta Holina darysi tos sijonus, nu aš tai nu, pasirašyta, tai aš negaliu. Nu žodžiu, padariau aš tą suknelę, jinai dainininkė netidavė, aš turėjau jai sukurti penuarą, kad jinai pabūnas tą suknę, paskui nusirengė, tarnaitės neba tai nurengė, sako, aš turiu su tie būti. Ir tam spektaklį buvo ir Merkel, ir Putinas. Ir ką man dabar daryt? Pasirink vieną iš jų. Jie atėjo, jie žiūrėjo meną. Menas neturi politikos, jūs suprantat, grožis laimi. Gerai. Ir ką noriu pasakyti, bedarant tą spektaklį, aš darau tenai ir kaip tik Danajos meilio, tai buvo Štrauso sukurta opera, kad žmonės atitraukti nuo karo baisumų ir ten tokia orientalistinė pjesė, gražiausi dalykai. Ir man sako, man reikia labai orientalistinių kostiumų, bet dabar suprantat, orientalizmas, tai... Reiškia, musulmonai griovė dangoraižius ir tu negali padaryti kažkokį labai orientalistinį, nes bus arabai scenoje, tiesa. Reikia į tolinį orientą. Aš turėjau sukurti ir orientalizmą, ir ne, ir žodžiu, suieškojau visokio ten tautų ir nacijų, supiniau tą orientalizmą, labai ten spalvoti kostiumai. 365 kostiumai, kiekvienas visiškai skirtingas. Iš tikrųjų buvo, patikėkit, žodžiu, ir... Kaip įdomu tenai tam festivalį, vienoj salėje dirbu aš tenai su tais manikenais, su visais dėlioju ten tos medžiagas ir taip toliau, o kitoj salėje dirba Christian Lacroix. Ir aš klausiu, sakau, čia Christian Lacroix? Sako, čia taip, Christian Lacroix. Nu ir jis vis praeina pro šalį ir sako, nuostabios spalvos, žinai. Aš galvoju, ne, aš turiu jam pasakyti, kad aš 20 metų be pakvietimo įlyzdavau jo šou ir išmokau tas spalvas, o jis darė Otelo, kur viskas juoda. Ir aš išdrįsau jam pasakyti, kad aš jūsų demonstravimus ėjau be pakvietimo ir taip toliau. Tai sako, tu kaip mano koks ir mokinys. Nu tai tokią minutę aš vos neapsiverkiau. Vos.
Vat manęs klausia, kas dar patinka? Aišku, patikdavo, žiauriai patinka Chanel, todėl kad tai yra nepaprastas prabanga, liuksas ir taip toliau. Todėl kad iš, ir moka žiauriai padaryta meną sujungti su komercija. Lacroix buvo bankrutavo namai dėl to, kad buvo nepaprastai turtingos kolekcijos ir labai spalvotas ir tikrai tokie spalvų deriniai ir junginiai, kur tu, aš nežinau, ką reikia suvalgyti kokią tabletę, kad tu pamatytum tuos junginius spalvų. O tau būna, kad tu tavo paties tau kūrinys patinka ir tu galvoji, šiaip žiauriai gerai padariau, aš esu genijus. Ne, taip ne. Ne, bet kartais, pasakysiu, būna dėl taip. Ko... Būna labai prastai. Aš susitikau vieną tokį vaikiną Christian Dior show Paryžiui. Ir aš jau buvau padaręs gal kokių 30 spektaklių ir visur, ir ten, ir visur, visur, keliose pasaulio šalyse. Ir aš sakau, ką tu darai? Aš dizaineris, sako, o aš bijau sakyti, kad aš man atrodė kažkaip tai taip. Sako, o ką tu padarėjai? Jis sako, mano dvi kaiminės būsimos operos solistės, aš padariau jom du perukus. Ir mano kaimynas milijonierius, jis turi šūnį, aš jam padariau lemenę. Po to... Aš galvoju, padariau šitiek spektaklių ir su geriausiais režisieriais ir aš gėdinus pasakyti, kad aš dizainis apie kolekcijas iš vis nešneku. Galvoju, aš turiu būti kuklus, atsiprašau, pakeičiau plokštelę, nuo šiol. Dizaineris. Taip. Juokas juokais, bet anonimas tavęs klausė, ar galėtumėte aprengti šūnį, jeigu taip kiek kainuotų, skliausteliuose rimtas klausimas. Jeigu atveda, pamatuosim. Ką manai apie Agnę Jagelavičiūtę, klausė anonimas. Aš nežinau, kodėl. Aš manau, kad čia pati Agnė ir klausė. Iš eilės skaito. Ką aš manau, nu... Musės atskirai, kotletai atskirai. Nu, ką aš galiu apie ją pasakyti? Graži moteris. Baigta. Nieko nesuprantu. Orevura. Mantas klausė, kodėl esi toks atviras ir neslėpė seksualinės orientacijos? Aš nei slėpiu, nei neslėpiu. Ką aš galiu, aš televizorius, kad aš galėčiau pakeisti programą? Aš negaliu kanalą perimti. Aš negaliu pakeisti, aš norėčiau, bet ir aš nieko neapgaudinėjau. Kiti mėgsta apsiženyti ten kažkaip tai, o aš ne. Aš apsiženiau savo kutiūrą. O, geras atsakymas. Nu taip, nu ką. Gražiausia Lietuvos moteris, anonimas klausė, gražiausia Lietuvos moteris. O Dieve, daug labai gražių. Mainelytė Vaiva, Gražina Balandytė, Eugenija Pleškytė. Ten tokių yra legendų. O Jezu. Dabar nebijau įžeisti, bet nu, aš atiduodu duoklę toms, kurios iš tikrųjų yra mūsų pažibos ir labai gaila, kad visi reikia apie tą kultūrą. Tai jūs nors pakvieskite tas mūsų deivės ir mūsų žvaigždės, jos buvo gražesnės kai kurios už Marilyn Monroe, atsiprašau. Ir iš paskutiniųjų kovodamas su lyga, jos žydi ir jeigu aš jas pakviečiu į šau, jūs neįsivaizduojate su kokiu malonumu tos moteris atsikelia iš lygos patalo, dažosi, gražinasi, ruošiasi, todėl kad jos reikalingos, man jos labai reikalingos. Labas Juozai, anonimas. Taip. Ar tiki NSO? Tikiu. Tiki. Tikiu, man labai įdomu. Aš kai nuvažiavau į Japoniją, nuvažiavome tokią... Čia pirmos laipsnio asociacija. Pasakau. Ufonautai ir tada Japonija. Žiūrėk, taip. Aš, nu, žinokit, tikrai. Ir labai gailiuos, kad taip vėlai į tą Japoniją nuvažiavau, nes, nu, kažkaip tai, žodžiu, atvažiuojame į Nari šventyklą. Žinot, tokia didžiuliai tuneliai raudonų medžių išdažyta ir ten eini 5 kilometrus. Žodžiu, atvažiuojame ir ten buvo kažkokia tai šventė, kur surenka tipo jų dievo dalis iš visų Japonijos galų ir kažkaip ten sudėlioja į vieną, nežinau, nelabai suprantu japoniškai tai. Ir kaip jie buvo apsirengę, ten pasirodo tie drabužiai, jau jiem ten, aš žinau, 600-700 metų, aš galvoju,
Tais laikais toks Pierre Cardenas kosmosas iš vis. Nesuprantama, kaip padaryta. Aš žiūrėjau, kokia čia šventykla čia. Iš vis, man atrodo, kad jie iš vis yra atskridę iš kažkur. Taigi neištirta, tiesa. Nu kaip? Neištirta. Turiu sutikti. Labai įdomu. Nuvažiuokit į Japoniją, rekomenduoju. Kitas klausimas iš anonimo. Kaip reaguojate per nelyg dirbtinį pramogų pasaulį? Nu, šiaip savo aš reaguoju. Ar turi draugų tenai? Na, sakykime taip, tu gali sakyti, kad yra žmonių, kuriais tu gali pasitikėti iš to dirbtinio pasaulio. Nu, žiūrėkit, yra keletas žmonių, su kuriais tu draugauji ir kažkaip jie, nu, jie tave supranta, jie tau padeda, jie, nu, nežinau, visą laiką yra toksai, nu, nerašytas kažkoks, tai, žinai, vieni būna keulės, kiti nepadeda, o kiti būna labai draugiški ir tada tu kaip ir draugauji, o ten, žinai, aišku, bučiotis nereikia, tai tu padedi jiem, jie padeda tau, nu, kaip su tavim. Taip pat. Nu, tu mano draugas. Taip pat. Nuo jaunystės. Parodykit nuotrauką dar vieną tada, kad jau gražesnė taip. Tokia. Gražesnė Juozo nuotrauka, bus iš pasivaikščiojimų. O, tu pasivaikščiojimas. Prieš 7 metus. Taip, dar tik barzda. Va, nes buvai su barzda, dėl to šitą nuotrauką. Barzda be užsiauginęs šiaip savo, ar dėl to, kad madinga? Dėl filmavimo. Ar kad dėl filmavimo, ar kad madinga buvo? Madinga, aišku, buvo madinga. Taip, čia buvo pavasaris, Vilnius buvo puikus oras ir mes. Ar nelaikas būtų priminti Vogue žurnalui apie save, klausė tavęs anonimas. Taip, kaip jūs daugiau išpirksite dalykų, kai geriausiai pardavinėsiu Lietuvoje savo madas, gal tada ir Vaugas parašys. O lenkiškas Vaugas, pavyzdžiui, aš pakviečiau Lenkų Vaugą į Lietuvą, į savo demonstravimą. Aš visus žurnalus kviečiu. Tu buvai neleidęs už dyką fotografuoti tavo šou. Taip, tiesa? Todėl, kad visur yra tokia paprasta praktika. Man reikia žiūrėk, tavo šou. Žiūrėk, pasakoju dabar labai paprastai. Susirenka žurnalistai, taip. Gauna geriausią vietą. Taip. Pirmi ateina į balių, viską gliugu ir nieko neparašo. Aš sugalvojau, jeigu viršininkas sumokės už žurnalistą, tada jis turės atsiskaityti viršininkui ir parašyti. Gerai ar blogai, man nesvarbu, bet jis turės parašyti. Tau svarbu. Ar tu supranti? Taip. 40 eurų, kada bilietas ten 60. Nu ir žiūrėk, šau pamatė. O pasirodo, kad ir tu rašančio apie madą netiek daug, o išgerinčių tai labai mėgiu. Tai va, aš ir sutvarkiau šitą reikalą. Pažinai, ne dėl to, kad aš gopšus, jokių būdų, bet dėl to, kad jeigu žmogus atėjo, jis turi ir parašyti, ir atidirbti. O ne tik išgerti ir sakyti, kaip faina. O žinai, koks buvo to rezultatas, kad to rezultatas buvo, kad tavo šou, kuriame aš nebuvau. Taip. Ne todėl, kad man nieks nesumokėjo, tiesiog aš jame nebuvau. Aš žiūrėjau per kažkai Kinijos informacinės agentūros nuotraukas padarytas. O tai prašom, Kinijoje... Kinai nusipirko kažkaip tave, ar ne? Nusikirpo, žinai, ką aš pasakysiu. Gi pranašu nebūsi Lietuvoje, tiesa. Nu, o va, kiniečiai, prašau. Nusipirko ir viską nukopijuos. Tai gal tu nuvažiuok pareguliuok, tai tada bent kažkas tau liks. Aš galiu pasakyti, kad iš mano šaurumo New York'e pirko visą laiką tokie žmonės Hongkonge visas kolekcijas pilnai. Ir aš viena mano draugė ištekėjo už anglų ir pervažiavo į Hongkongą ir jis sako, tu žinai, aš noriu nueiti pažiūrėti, kur, nu, kur pardavinėja tavo kolekcijas. Ir jinai surado didžiausią kažkokį fabriką, fabrikų rajone, sako, ten čia net neparduotuvės, tiesiog suvyklos kažkokio koncernai. Sako, ojojo, yra tokios kolekcijos, prašom, ten kažkokia aukšta. Sako, aš ateinu, stadionas, drabužių, visokiausių firmų ir tavo kolekcija. Tie drabužiai buvo reikalingi tam, jam yra nesunku nupirkti po vieną modelį visą kolekciją ir paskui keisti, interpretuoti, keisti medžiagas. Taip vis vyksta biznis mados, jisai nėra labai švarus ir gražus. Va taip va. O paskui ta suknelė, kur nors pasirodo žurnale, ir sako, žiūrėk, tokia suknelė kaip Statkevičius, va jisai nukopijavo, o ten mano suknelė gal jau senai nukopijuota. Ir kaip tą išaiškinti? Va jūs man padėkit išaiškinti, aš nesugebu. Tavęs klausia P. Gėdingiausias gyvenimo įvykis. Oi. Nu, nežinau, nu visokių būna tų įvykių. Gerai. Gėdingiausias, nu ką aš žinau, nu kas yra gėdingiausias šiais laikais, kas yra gėdingiausias? Kas dar gėda šiais laikais? Pasakykit. Kas dar gėda?
Tad aš kitą klausimą paskaitysiu. Gerai. Interesantė iš Vilniaus, aš jį bandžiau anksčiau skaityti, bet mes buvome įsikarščiavę labai. Taip. Juozai, kokie jūsų ryto ritualai, prašom atvirai. Kuo ilgiau pamiegot, bet kad negali. Tiesiog priverčia tenai, žinai, arba skambučiai, o ką, jo, ateikai ten, nežinom, kur prisiūt knopkę. Ritualas labai paprastas. Geriu šiltą vandenį, kartais susitrina, kartais be nieko ir geriu kolageną, kad būčiau jaunas ir gražus. Nu ką, aš daugiau iš šito nedarau. Ir tada per duris viskas. Anonimas. Labai nieko įdomu, žinok, jūs galvojat, kad dizainerio gyvenimas tai tik tai puotos, balė ir kažkas. Darbas. Va, ir tavęs klausiu, ar priemate... Asmyk atskrenda 2 valandą nakties, Juozai, man rytoj koncertas, ką daryt? Nu ir lipi iš lovos, tai kokį dar... Tai dar aš ritualą turėčiau atlikti, pasipudruot, pasikėti, o Asmyk atvažiavo. O ką jinai? Jau nežinojo, kad jie koncertas. Batus ir, nu ne, jinai... Jei kažkas pasakė prieš pat, paskui jinai buvo lėktuvė, paskui atsirado naktį, rytoj jai koncertas. Tai va, klausimas, daktaras Aiskauda visada padės. Čia, taip. Ar priimate praktikantus pas save, klausė Gija? Nu, žinokit, būna tų praktikantų, aš paskui turiu dirbti tiem praktikantam. Aš turiu jiems sugalvoti, ką jiems daryti, kaip ten elgtis, ką, nu, kažkaip. Man... Kaip ką aprengt, Asmyk, sakyk, ką aprengt. Taip, ir o kur paimti tą suknelę? Gerai, apie muziką trumpai, anonimas, tas klausia mėgstamiausia muzikos grupė, padarius įtaką jums ir jūsų kūrybai, prašau be įsisukinėjimų, retas atsako pilnai. Šiandien griežtai šiandien taip žiūriu. Labai daug muzikos padarė įtaką, man labai įvairi muzika patinka, aš labai, nu, kaip mano... didžėjus ir visų šou muzikos darytojas Andrius Kauklys, sako Alienas, jeigu jūs žino tokį didžėjų ir taip toliau vakar grojo tarp kitko tą sienos griuvimę, kuriame aš irgi buvau kažkadaise. Vokietijoje važiavom iš Dailės akademijos autobusu, niekad nepamiršiu. Žodžiu, ir lėkėm į vakarų Vokietiją batą nusipirkti. Tai, nu... Paminėk, nežinau, man, porą, man, kas tave dabar įkvėpė, gerų muzikos grupių paminėk, ką tu pasiūlytum kitiems paklausyti? Oi, žinokit, žinot ką, pasakyčiau taip, aš kartais žinau muziką ir aš turiu toksai kvailas žmogus, man patinka, pavyzdžiui, kokia nors melodija ar kas nors, ir aš įsirašau, net aš dar su kompaktais, kai kartais mėgstu, man patinka, kad būtų tas daiktas kažkoks, bet aš kaip... Net visą kompaktą tos pačios dainos įsirašau, kad jinai man niekad nesibaigtų, nereikėtų grįžti. Nuo kasiečių laikų. Tai, bet Andrius Alien sako, visi ateina pas ir sako, padaryk tokią muziką kaip pas Juozą. Sako, bet aš negaliu padaryti. Juozas man sako, kokiam, nu, aš žinau, kad jūs nugriūsit. Aš kartais, pavyzdžiui, klausau kokią nors muziką, kur nors parduotuvė tu išgirsti su Sezamu, nu, ir man ten, pavyzdžiui, reikalinga tik 30 sekundžių iš to gabalo. Aš labai taip ne viską, man tiek reikia. Man reikia tokios nuotaikos, man reikia tokio motyvo ar kažko, ir aš rankiu, per metus aš surenku, ateinu, man tas. Ir būna, pavyzdžiui, vieni limpa, kiti nelimpa. Kartais 2 gabalai suauga, pasidaro dar atskiras gabalas. Man labai patinka. Aš jautrus muzikai, man muzika patinka nuo klasikinės iki repo. Žiūrint kur. Kur kokia muzika, kur jinai, jeigu pležė, norisi, eini per mišką, norisi klasikos, jeigu pležė, norisi kažko tai linksmo, klube norisi, kad išprotėtum ir nuneštų galvą, nu, žodžiu, įvairiausia muzika, negaliu pasakyti kažkokiu ten grupę ar kažko. Neįsuskinėja, gerai. Yra kompaktinis, neįsuskinėja, yra kompaktinis diskas per mano šou ir ten vat, yra sudėta, vat, kas man patiko šiais metais. Gerai, anonimas klausė, ar Juozas Statkevičius mėgsta meškėnus? Meškėnus. Man asmeniškai tai mėly ir įkvepiantis gyvūnai. Galėtų būti tema kažkokie aprangos detaliai. Kaip to meškėnai? Man labiau patinka kokie tai gepardai ir leopardai. Tas piešinys man arčiau prie širdies. Meškėnai tokie ten... Mačiau zoologijos sodą ir baisiai pasmirdė. Fu. Jeva, gerimas Juozai, norėčiau paklausti, ar rengiate plius dydžio moteris? Nu, sakiau, dalė jūsų... perėjo raudonų kilimų pirmą mano manekenė. Rengia. Koks jūsų kūriamų drabužių santykis su ne vien manekenių išmatavimu moterimis? Taip, galiu pakartoti. Manekenės aš rengu
tik tai rengiu per madų demonstravimus. Visa kita yra 3 pliusai, 4 ir 15 pliusų. Gerai. Guoda klausia, ar pasiūtum vestuvinę suknelę su lietuvių liaudies motyvais? Labai noriu, ačiū. Siuvau 100 kartų ir... O kokie motyvai buvo? Motyvas, gal ką nors iš lino, Juozai, nu gal nu nereikia iš lino, atsisėsi ir būsi kaip ištraukti iš vienos vietos. Aš gal imituokim liną. Jeigu tu nori būti susiglamžius, tai darom iš lino. O jo, ne, gal geriau ne. Tai žmonės kaip pasitikė, tai tu gali padaryti liaudiškai su vainikėliu ten ir su ko nors. Visokių žmonių yra, visokių reikia ir man nesunku padaryti. Aš profesionalas, aš galiu ką nori. Aš teatre tiek prisiseniruoju, kad... Klausyk. Ir kaip nekeista, teatre labai daug storų dainininkių ir man jas reikia visas suveršti. Nes jos dainuoja kūnų. 50 metų moteris, o reikia padaryti 13 metų mergaitę. Taip. Ir ką jūs norite pasakyti, jūs galvojate lengva? O dar jinai sako, aš sakau, jums reikia ten padarysim trumpą grifkutį. Jis man sako, ne, man netinka. Ką tada daryt? Režisierius ateina, gal tu gali kaip nors jai kalbėti. Jį kalbu. Paskui ateina kokia nors draugė, žinai, kur nemačius 20 metų. Dieve, tu kaip iš mokyklos. Rimtai, tada jau gerai, daryk, ką nori, viskas sutinku. Labai sudėtinga. Tu turi būti artistas, turi būti, kaip šiandien mes čia toks spektaklis. Esi šiek tiek artistas ir tą spektaklį mes jau judame į pabaigą. Taip, aš artistiškas. Su tavim taip. Fantastišką klausimą mums abiems, aš jo nesuprantu, bet man patinka. Irma klausia, labas taip. Vakaras Juozai ir Ryti. Taip. Papasakokite savo tikros meilės istoriją. O dieve, kaip iškart primityviai viskas ir nuoširdžiai tiesa. Mes turime draugystės istoriją su Juozu meilės, ne? Jie galvoja, kad maždaug jeigu žinai, vienas toks, kitas netoks, tai jau būtinai kažkas tai įvyks. Tikrai. Neįvyks, gerbiamoji. Neįvyks. O draugaut galime iki gyvenimo pabaigos. O kas iš tikrųjų įvyks, Juozai, tai tuo įvyks tavo šou. Ir dabar tu turi progą jį pakviesti. Taip, visus kviečiu. Bus tikrai labai įdomu, galiu pasakyti, sugalvojau žiauriai įdomią idėją. Tai viską papasakau dabar, kad mano demons nieko negaliu išduoti. Bet aš tik tai noriu vieną dalyką pasakyti, kad mano šou vis dėlto yra ne tik tai sijonėlių praėjimas. Vis dėlto aš viską sudedu, ką aš per metus prigyvenau, gavau visokių idėjų, pamačiau, perviriau, suviriau, pergyvenau. Viskas, ir ne vien tas madų demonstravimas, tai daugiau yra kažkoks tai, iš tikrųjų šau. Aš galiu pasakyti taip, aš sudedu, kas geriausia man buvo iš muzikos, ką aš pamačiau geriausia pasaulio, kaip aš pamačiau tą pasaulio, kaip aš pajaučiau tą pasaulio, kaip jisai pasikeitė, kaip jisai pajaunėjo, pasikeitė ir, suradau naujas medžiagas, kažkokius tokius dalykus. Ir aš manau, kad žmonės tą supranta ir aš daryčiau mielai 2 šau ir 3 šau. Bet aš negaliu tiek uždirbti. Aš tikrai labai daug dirbu ir stengiuosi ir darau spektaklius. Aš šitoj šaliai negaliu uždirbti. Ir žmonės negali nusipirkti, todėl kad jie nedaug uždirba. Uždirbtų daugiau, gal pirktų daugiau, gal galėčiau darytas. Ir nes man kaip pasakė, kad aš kaip antrą kartą važiavau į Paryžių, jau liežuvis pinasi ir verksiu tuoj, bet žodžiu, istorija tokia, kad aš sakau, aš noriu važiuoti ir, pristatytą Lietuvą ir taip toliau. Jau tu buvai į madų festivalį, užleisk vietą kitiem. Taip pat mes dar gyvenam 2019 metą, o gyvenam taip, kaip čia kažkokia konkurencija. Madų savaitės vyksta kiekvieną pavasarį, kiekvieną vasarą, kiekvieną žiemą ir taip toliau. Vyrų savaitę, moterų savaitę ir kutiūras tik Paryžiuje. Gerai, kol tu neprisišnekėjai vėl, tavo šou bus 20 dieną, tiesa? Taigi visi žino, dieve taip. Mano. 20 lapkričio, Litexpo, labai patogi salė, bus barai, bus viskas tralelia. Tikrai labai įdomu, labai įdomi šio laikiškai idėja. Negaliu išduoti, tikrai bus įdomu. Super. O žodžiu nemėtau. Bus ore vurar, ar ne? Daug kas bus apsirengę, tai tikrai. Gerai, mes su tavim susitiksim greičiausiai, kas 10 metų mes susitinkam su tavimi viešai. Dėga mano bus gyti, tai labas rytis. Paskutinis labas. Klausimas, kaip tai atrodys? Šitaip, kaip norėtum, kad mūsų kitas susitikimas atrodytų? Žinok, mes busim nepasikeitę, tam laikui jau bus išrasti vaistai, tu matysi geriau negu aš, tau bus pataisytos akis.
Juozai, ačiū tau labai. Atkis sakys, kad mes... Nu ką padarysi? Nu dar sykį. Juozas Atkevičius, sporius. Juozas Atkevičius. Vienintelis ir nepakartojimas. Ačiū labai visiems. Ačiū, kad atėjote, ačiū, labai, kad mūsų žiūrėjote iki kitų, kitokio pasikalbėjimo. Ačiū iš tikrųjų, kad praleido šeštadienį su manim ir nenuėjote į restoraną, tiesa. O paklausėt mano nesąmonių. Ačiū labai, labai, ačiū ryti tau. Benjamin Francis Leftwich, gruodžio antrą dieną, Šventos Kotrynos bažnyčioje. Remiai, biletai.lt. Transliuotojas LRT Opus. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystėj. Čia Delfi tiesioginiame eteryje ir pas mūsų studijoje prie vieno stalo. Delfi dėmesio centre ir šį vakarą mūsų studija. Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Volfas Engelman. Ištikimas sau.